Inga ir Tomas Baranauskai. Sveiki. Labai, puikiai vakarą. Atrodot, Inga. Tomai, ačiū. Irgi nieko. Čia jūsų žmonos nuopelnas. Taip, mano žmona išdažė Inga. Taip. Tomo ir mane. Pareklamuokim, puikiai visažystę tuo pačiu. Gerai, mes šiandien pakalbėsim apie licvinizmą. Tie, kas domisi šituo dalyku, jie jau gerai žino. Nes šitas dalykas išėjo į paviršių kažkur 2000-aisiais turbūt, ne? O anksčiau, ne, anksčiau apie 90 Čia su Jermalovičiu. Netgi 89-ais, netrodo, Jermalovičiaus, aš tai serija starožytinai Belarusčia, bet aš jūrėjau 2001 metų knyga, bet yra 89-ųjų taip pat. Jo, bet į tą plačiąją auditoriją, tai atėjo su interneto užbujojimu, aš sakyčiau, su forumais. Taip, jau čia buvo, gal sakyčiau, antra banga, nes pirma banga tai buvo susijusi su tois, na, sakykime, visur pas mus įvykusiu nacionaliniu pakilimu, nu, Sovietų Sąjungos žlugimu ir panašiais dalykais, kai apskritai suviešėjo visokios pačios įvairiausios teorijos. Na, o pas mus, aišku, kai atsirado internetas, tai mes pradėjom visi vieni su kitais intensyviau bendrauti, tai mes pamatėm, kas darosi pas kaimynus ir susiemėm už kalbos. Jo, jo, jo. Tomai, tavo forumas dar veikia? Čia, nes taip, tavo forumas buvo tas, per kurį aš pažinau licvinizmą. Na, jis formaliai veikia, nors ten neintensyviai, sakykime, dabar Facebook'as visgi nukonkuruoja. Ne, tai pareklamuosim tavo forumą, jis yra istorija.net. Ir čia ten svetainė iš esmės dabar. Jo, jo, svetainė. Ir ten yra forumas ir ten įdomiausia, man bent jau vieta buvo rusiškai okolai istorijai, man atrodo, kažkas tai. Taip, nu, Lietuvos istorijos forumas, įvairiom kalbom, rusų, lietuvių, anglų, taip. Na, kas norėtų prisijungti, vat, Facebook'e, tai ten yra tokios grupės Litvinai, istorija Velykava knežstva Litovskava, na ir panašios. Aš grupėje Litvinai esu. Tai va, a, nu va, tai matai. Matau tave tenai. Nu, tai. Reikia mokėti rusų kalbą, o dabar jaunimas nebelabai moka ją. Arba baltarusių. Reiks arba baltarusių. Tai baltarusių atskirai mokytis nereikia, ten rusų kalbą pakankamai mokėti. Galima angliškai postinti irgi. Gerai, pradėkim nuo to, kad aš pastebėjau, kad licvinizmas anksčiau, jeigu jis aklai neigia aukštaitijos egzistavimą, nes vienas iš licvinistų postulatų yra, kad jūs čia esate žemaičiai, žmūci, ir jiems matyti, ir ta žodis yra juokingas, nes jis skamba kaip žydai. Čia, man atrodo, yra antisemitizmo daigelio tame. Tai pastaruoju metu, nuo kokių 2000 ten, nežinau, 15-16, jie jau pripažįsta, kad yra aukštota, ne? Nu, nelabai, nelabai. Ten gimsta pas jos tokių įdomių koncepcijų, bent jau tuose forumuose, ten vienas yra ten iškėlęs dviejų lietuvų teoriją, kaip aš juokais vadinu, tai reiškia, pagal jį yra ta slaviškoji Lietuva ir kažkokia tai baltiška Latava ar Latavija. Latava, Latavija, nu, čia pagal tam Tai iš tikrųjų, tai litvinizmas labai turi daug įvairiausių versijų ir bet mainų. Iš tikrųjų, tas aukštaitija nebuvo visą laiką neigiama, ji tik tai tokia šešėlė, sakykime, nu kaip priedėlis prie žmūdį dar yra aukštota kažkokio, tai, bet irgi aukštota irgi ne Litva pagal juos yra. Tai yra taip, labiau Latvija, ar apskritai Latvija. Baltai, baltai, sakykime. Na taip, bet bent jau baltai. Inga, tu kalbi apie ten kažkoks Komaras. Taip, Komarovskis, ar kaip jis ten taškentė. Komar kažkoks. Jau. Komaras. Tai jis tenai yra vienintelis, kuris tą Lotvą taip, visur taip, kiša. Taip, bet jo nepalaiko. Jo nepalaiko, net saviškai. Ne, ten, sakau, litvinizmas turi, ne kiekvienas turi savo tikėjimą. Čia vis dėlto suprantat, yra tikėjimas, ne mokslas. Tai kiekvienas, kaip žinot, sektoje dažnai būna dar kiekvienas savas pranaša su savo mokymu, tai vat panašiai ir tokiuose įvairiuose, ne tik litvinizmo, visuose pseudomokslinėse tose teorijose, jos tokios primena tokį pasaulietinį sektantizmą ir kažkokį tai tikėjimą ir dėl to turi kiekvienas labai dažnai savo kažkokį tai, sakau, savo mokymą. Gerai, bet, taip sakau. Yra iš tikrųjų ir manančių, kad Litvinai atskira tauta, netgi nuo Baltarusijos, nors pagrindinė visgi idėja yra, kad Litvinai tai yra Baltarusija. Taip, čia dabar vyksta kaip tik surašymas. O ten pavyzdžiui, taip,
pavyzdžiui, ten dėl kilmės to Lietuvos pavadinimo, tai vieni pripažįsta, kad tai baltiškas kilmės, kiti ieško ten tarp liūtičių, dar ten visokiausių. Žodžiu, čia versijų įvairiausių vieną kitą prieštaraujančių, tik tai bendra idėja, kad na, Lietuva, kas tik tai nori, to istorinė Lietuva, tik tai ne dabartinė Lietuva, o Baltarusija. Taip, tai. Blogiausiai jotvingiai, bet nu, kad, kas svarbiausia, nebūtų lietuvių. Gerai, aš siūlyčiau mums būti protingiams ir, ir nesišaipyti iš neadekvačių atvejų, nes iš mūsų pačių lietuvių irgi aš matau neadekvačių atvejų, tai būkim tiesiog tikslus ir maksimaliai objektyvus. Ir nepamirškim, kad Baltarusių yra pilna mielų žmonių, su kuriais mums reikia turėti kaimyniškus santykius. Tai dabar apie tą baltizmą. Kai kurie baltarusiai laiko, kad jie yra jotvingai, tai suprask vakarų baltai. O mes vat esam rytų baltai, rytų reiškia blogesni, ne? Nu, tokių save laikančių jotvingių, ko gero, čia tikrai nepagrindinė. Čia marginalija tokia, yra, turbūt litvinizmo, bet taip, yra tos noras, sakau, noras kildinti save, iš ko tik nori, kad ir iš ko tik nori, bet svarbiausia, vat, ne liet, kad lietuvių baltų nesimaišytų, taip. Taip, tai jotvingiai jų supratimų yra beveik slavai, reiškia. Nu, ten yra, tam litvinių formė, ten tokių yra, kurie, nu, mes sakau, baltai, bet mes kitokie baltai. Taip, yra ir tokia frakcija, kurie sako, kad, ne, iš tikrųjų, tai Baltarusių tam nacionalinė ideologija, nu, labai svarbu yra pasakyti, kuo mes skiriamės nuo rusų, taip, tai viena iš tezių, čia dar nuo sovietmečio tokių pogrindžio laikų, tai yra, kad, nu, mes skiriamės to, kad čia slavai, kurie atsirado ant slavų, šitą baltų substrato. Tai tas baltų idėja yra svarbi jiems, kad ne visiems tiek svarbi, kad jie pripažintų save tiesiog baltais, o bet kai kurie laiko, tai kad jie yra baltai, tik tai suslavėję. Nu, ta prasme, slava kalbiai baltai, bet kultūra pas jos, nu, ir iš dalies yra tame pagrindo, sakykime. Taip, nes mes, nu, žinom, čia net nuo mokyklos laikų, kad baltai buvo labai paplitę į rytus ir taip, į pietus. Taip, faktiškai ten tas Krivičių ypatingai, jie vien iš paskutinių, sakykime, suslavėjo. Čia jau tiesiais ta banga slavėjimo sustojo, tai aišku, jie ten daug išsaugojo ten ir tų, sakykime, tam tikrų papročių, aprangos, stiliaus. Elksenos galbūt, kultūros. Elksenos, pasigirdu, eisenos. Iš tikrųjų, tie balti, nu, baltais save laikantis Baltarusiai, tai nu, tarp jų yra ir tokių gana prolietuviškų, kurie net lietuvių kalbą mokėsi, nors vienas konkretus toks Dermantas, kuris buvo labai toks prolietuviškas, staiga jame ir ten pasuko į grinai prorusišką kryptį, tai jie tokie besiblaškantis ir puti yra vis tiek. Ta frakcija, aš sutinku, kad tai yra nedidelė, bet ji yra ir ji turi savo labai stiprų samasaznanį, kaip jie sako. Tai tie, kurie laiko save baltais, vakarų baltais, tai iš jų aš sužinojau, kad Mindaugas, mūsų karalius, buvo prūsas. Taip, čia dabar nauja idėja. Irgi yra svarbiausia, kad reiškia, nu, jis pagrįsta yra Didlenkių kronikos, iš esmės ten, bet ten yra toks, nu, nesusipratimas, kai, žinot, kur Lenkija, kur čia veiksmas visas vyko Lietuvoj, Prūsijoj, Livonijoj, nu, kažkiek ten Galičas Valainė buvo į tos visus įvykius Mindaugo laikų įtraukta tiesiogiai, o Lenkai buvo kažkur ten periferijoj, nu, ir jie, aiškiai, ten maišėsi, kas ten prie ko, kur ten Prūsai, kur ten Mindaugas, bet ten yra taip pasakyta, kad Mendolfas ten Prūsų karalius, ten prisijungė, reiškia, prie lietuvių. Tai čia pirmieji šitą skierką paleido Lenkai, taip išeina. Nu taip, tai yra. Bet tai čia yra, sakykime, normali klaida kronikoj, vienintelis, tai iš esmės toks. Aš suplakamas prūsų sukilimas ir suplakamas į vieną tas Mindaugo atsiskyrimas, sakykime, atsimetimas nuo krikščionybės, perėjimas į žemaičių pusę. Tai vat šitie dalykai, aiškiai, jie yra suplakami į vieną, nu kažkas kažko nenugirdo, nesuprato. Nu, pažiūrėkim, ko mūsų šio laikiniai žurnalistai su visa, sakykime, prieiga prie interneto ir galimybę pasitikrinti prirašo. Nu. Prirašo karinis tankas? Nu, ko tik normalu? Nu, visko ten. Gerai, tai vis dėlto, kur buvo karūnuotas Mindaugas?
Tomai, tu čia dėstik savo. Na, Baltarusijoje atsakytų įvairiausių frakcijų, ten litvinistai pasakytų, bet nebejodami, kad Naugarduke ir ne tik ne litvinistai, turbūt vadovėlius pas juos tai prašoma. Taip, tai... čia yra vadovėlinė tiesa, kuri pagrįsta Strijkovskio kronikos klaidingą informaciją. Taip, tai yra 16 amžiaus metraščių versijos, tai nėra visai, sakykime, išgalvota dabar, bet jeigu žiūrėsim, kaip iš tikrųjų buvo, nu, tai čia atsakyti yra sunkiau, nes negali pasakyti, va, nu ką jūs čia kalbat, Naugardukas, o mes tikrai žinom, va šitoj vietoj buvo. Nu, aš manau, kad tai buvo Latava, bet tai yra vėlgi, tai yra na, hipotezė. Taip. O kur yra Tomai Latava? Latava yra Anykščių rajone, taip, nes ten Mindaugas išdavė karūnacijos progą keletą dokumentų, kur paštai in Lietuvija, in Kurija Nostra, tai mūsų dvare Lietuvija, nu ten sutampa su Lietuvos pavadinimo užrašymu, todėl kai kurie istorikai mano, kad ten tiesiog Lietuvos vardas, bet yra Latava, yra ten tikrai piliakalnis ir pilis su tuo vardu buvus. Na, matyti, nes pradinis pavadinimas ir buvo kokia nors Lietuvos pilis ar Lietuvių pilis, nes jis pačiam sielos pasienyje yra. Ir į sielą kaip tik vyko Lietuvos plėtra, dar iki Mindaugo ir, na, sielo, aišku. Čia kur sėlį gyvena? Taip, sielos, baltiška sielių žemė. Taip, bet čia galima būtų ginčytis, nu, kur čia, tikrai toje vietoje, netikrai toje vietoje, bet dėl Naugarduko toje ginčio negali būti, nes Naugardukas į 13 amžiaus šaltinių matosi kaip periferinė Lietuvos užkariauta, bet periferinė sritis, kurią valdė ne pats Mindaugas tiesiogiai, o jo sūnus Vaišalgas, paskui ten Romanas Danilovičius, paskui taip, nes Vilton, teko Naugarduką tai, žodžiu, atiduot. Nebuvo tiesiogiai valdovo, net valdomas sritis, tai niekaip negalėjo būti sostinė ar net koronacijos vieta. Net ir valstybės centras, nes nu, galima atsiduoti, ką nori, bet ne valstybės centrą. O faktiškai, nu, čia po to vidaus karo, santaikos, kaip sakykime, sąlyga buvo, kad teko konkurento Danieliaus Galičiečio sūnui atiduoti, vat, Naugarduką valdyti. Taip, ir net yra ten Mindaugo laikais, kai Vaišalgas pasistatė vienuolyną, ten Laurušoje turbūt prie Nemano pasakyti, tarp Naugarduko ir Lietuvos. Nu, tai net nebuvo integruota į tą sampratą Lietuvos Naugardukas tuo metu dar. Ir vėliau Naugardukas visą laiką atskira kunigaikštystė buvo. Gerai, litvinistai labai mėgsta sakyti, kad mes, žmūdų lietuvisai, susikūrėm patį savo istoriją ir kad nieks mūsų čia pasaulyje neklauso ir panašiai, bet aš pastebėjau, kad kai jiems įmeti skrinšotus iš Kindlo, kur aš pats su malonumu perskaičiu ir Norman Davisą, ir Snyderį, ir Andrew Wilsoną apie diktatūrą Baltarusijos, tai jie neatsako į tai. O juk šitie trys paminėti autoriai, o Snyderis ir Davisas yra gi nepaprastai autoritetingi istorikai. Sakykime, jeigu taip žiūrėt, gal nėra taip pat, jie yra populiarūs istorikai. Aš nesakau, kad jie yra geri blogi. Bet aš turiu noriu pasakyti, kad yra populiarūs istorikai, ir tai yra puiku, kad jie yra populiarūs taip. Istorikai, bet jie, žinot, nėra tie vat, istorikai faktokrapštai, kurie būtų savo, sakykime, nu, specialistai. Tarkim, Rovelas galėtų būti pavyzdys taip. To. Ars ir tikrai, turiu knygą. Taip, jau. Rovelas, taip. Kylant Lietuva. Nu, bet tai netaip svarbu, čia tie konkretus autoriai, iš tikrųjų, Baltarusių teorijų niekas išskyrus Baltarusius nesilaiko iš esmės. Aš vat, norėjau užbaigti mintį, kad visi šitie autoriai, ir Rovalas gerai, kad priminėjai, Britas, jie pas juos yra ir Mindaugas su as, iš ko labai juokiasi Baltarusiai, ir jis yra, ir taip toliau, ir jie nu, vienareikšmiškai kildina LDK taip, kaip mes esame pratę, kaip mus mokė mokykloje. Tiesa, Norman Davis pripažįsta, kad yra ir Jermalovičiaus požiūris. Na, kaip čia pasakyti? Nu, tai jis yra. Jis yra. Tai yra. Yra. Štai knygos, kur čia Tomas jos labai populiarios. Jeigu taip kalbėsim apie istoriografinės tradicijas, tai tiek Rusijos imperijoje, ypač tas slavofiliškoji tradicija buvo, na, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė, tai buvo tiesiog kita Rusija. Mhm. Pas Lenkus irgi buvo tas toks, ne pas visus, bet 19 amžiai, aš turiu galvoj, ankstyvąją tą mokslinės istoriografijos pradžią, buvo irgi toks noras Lietuvą nuo Žemaitijos kažkaip atidalint, vat, pabrėžt, kad Lietuva tai Lietuva, o Žemaitija tai čia kažkas labai vėlai integruoto, ir tokio ne iki galo integruoto.
Taip, vokiečiam irgi dėl savų vat, priežasčių, nors kai kurie, vat, pavyzdžiui, visiškai Žemaitiją laiko integralia Lietuvos dalim, o kiti, pavyzdžiui, visai be didelių argumentų vėlgi kalba labai apie vėlyvą, tai yra tik tai jau po Žalgirinę, po Melno taikos, Žemaitijos integracija, nes iš esmės ir Lenkam, ir Rusam ta Žemaitija buvo nu, tokia šaka gerklėjo, o Lietuva tai jau atrodė jau tokia visai lengvai paimama ir jau arba surusinama, arba sulenkinama ir gal ir nesąmoningai šitas išlindo ir to 19 amžiaus istoriografijoje. O kai jau susikūrė tradicija, tai kad jinai ir paskui po truputį yra įveikinėjama, jinai kažkur šiandien ten arba išlieka, arba išlenda. Tai vat Žemaitijos ta vieta, sakykime, Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra vienas iš tokių svarbių ir centrinių klausimų. Taip, bet tai reikia skirti Žemaitiją, kuri yra iš tikrųjų Žemaitija ir kas yra Žemaitija litvinistų sampratoje. Taip, tai Žemaitija litvinistų sampratoje tai yra visa etninė Lietuva. Tai yra istorinis, neva Lietuvos pavadinimas, o ta Lietuvoje laiko, rašo baltarusiškai, Lietuva, va, taip. Ja. Arba lietuvis, jeigu apie tautą, taip, ja. tai jie sako, nu gerai, jie pavogė tą mūsų pavadinimą, iškraipė jį, va, šitaip, Lietuva, padarė į Lietuvą, tai mes ir vadinkim juos, va, taip, kaip jie išsikraipė savo pavadinimą, bet skirkim nuo istorinės Lietuva. Ja. Taip, tai ir tada išeina taip, kad va, štai, Nu, terminas lietuvis toks kaip ir dabartinis, ir, bet istoriškai jis neba buvęs žmūdį arba žemojti ten, ar kaip ten. Žmūdinai ten. Žemojti. Dzikį, jis iš pelkių išlindo. Tai jie tiesiog tą Žemaitijos ribą patraukė arčiau, bet toks Vilnius, tai nu, maždaug, įsivaizduokim, prieš karinės Lenkijos kontroliuojamas teritorijos ribose, Vilnius kraštas, tai čia jau yra Baltarusija, pagal juos. Tai būtent ta tikroji Litva, kuri yra Baltarusija. Tai jie šitą Žemaitijos ribą iki tos maždaug demarkacinės linijos maždaug pritraukia. Tai kas rodo, kad jie iš esmės ignoruoja Aukštaitiją. Taip, iš esmės taip. Taip, nu, jeigu Aukštaitija ir išskiria, tai toks kaip Žemaitijos padalinys, vat, kuris vėliau integravosi gal Žemaitiją, nu žodžiu, kažkas neiškaus, kurie nemėgsta apie tai daug kalbėti. Bet... Jūs kaip istorikai namie susiginčiat kom? Oi, geriau neklausiu. geriau neklausiu, pas visus taip. Gerai, tie mūsų draugai, kaimynai labai mėgsta klausti, labai įdomų klausimą. Ir aš jį dabar paviešinsiu ir jūs man atsakykite. Jis sako, tai kur tie mūšiai? Mes žinom iš istorijos, kad lietuviai plėtėsi į rytus ir į pietus santokomis ir kariniu užkariavimu. Tai kur tie mūšiai? Ta prasme, mūšiai, kurie užkariaujant Rusiją. Taip, užkariaujant Rusienus, taip. Tai Vaišelgas, kaip atėjo Naugarduką, tai po du, po tris per dieną ir nužudydavo, ir vaikščiodavo linksmas, čia aš metraštį cituoju. Taip. Taip, nu tai taip metraštį parašyta, reiškia, taip, galčių valinės metraštį, vaikščiodavo linksmas, reiškia, o paskui jau, kai jau krikščionių tapo, tai jau tada pasikeitė. Nu, žodžiu, tipiškas tokio pagonio žudiko Bet šitoje vietoje, Inga, gerai, kad paminėjai, kad pagonybė, juk litvinistai labai mėgsta atmušinėti mūsų, vadinkim, pusės argumentus, kad kai mes sakom, kad čiagi pagonis buvo, tai jie sako, bet mes irgi buvom pagonis. Pas mus iki 19 amžiaus Baltarusijoje pagonybė, kai kuriuose kaimuose. Taip, jau pas jūs suderint protį, kaip sakant, logiškai tas, kad jie yra pagonis ir tuo pačiu jie yra krikščionis, tai yra, na, čia yra dar blogiau, tiesiog... yra blogiau, kai priimam katalikybę mes, tai tada valstybė akivaizdžiai tampa katalikiška, bet dauguma Baltarusių visgi yra stačiatikiai. Tai ir vis tiek jiems reikia kažkaip rodyti, kad Baltarusiai buvo valdantis šito etnosas šitoje valstybėje. Tai čia yra sudėtinga, bet išeina. Čia nesvarbu, čia faktai kartais jiems nelabai svarbus. Tai dėl tų mūšų grįžtant. Taip, tai iš tikrųjų mes labai nedaug žinom tą užkariavimo procesą dėl to, kad ten, kur atėjo Lietuvė 13-14 amžiui, Ten išnyksta bet kokia metraštininkystės tradicija šitose žemėse. Netesiamai, nepalaikoma, matyt, neremiama. Ir faktiškai... Tu domeni, kad anksčiau jis buvo čia Slavonik, ane? Taip, nu, ten ta rusėnų vadinama kalba, ar kaip ją bažnytinė pavadintame. Bažnytinė slavo, ne? Nu, ne visai grina bažnytinė slavo, jeigu žiūrėsime Rusijos metraščius. Tai ja, bet tokia... mes kalbame tą patį. Taip. Tai, kad jinai pranyko, reiškia, ten atėjo barbarai iš vakarų, tai yra mes. Taip, metraštininkus mes net nežinom, 14 amžiuje mes nežinom, kas dėjosi tokiam centre kaip Kijevas,
kuris buvo, nu, jau čia ankstesnės metraštininkystės tradicijos pats įvykių centras ir ten mes galim ten buvo su nepadieniu, ten kai kurios dalykus pasakoti iš 12 amžiaus, pavyzdžiui, o 13-14 mes ten, ypač 14 mes nieko nežinom, o Lietuva užkariavo tuo metu Kijevą. Yra toks mitinis... 14 amžiaus antra pusė, ne? Taip, pirma faktiškai gydimo. Pirma vidurys, nu, čia netgi sunku pasakyti dėl tos chronologijos. Yra toks ir penis mušis Gedimino laikais vykęs, bet ir mes žinom iš Lietuvos metraščių legendų ir ne visi net pripažįsta, kad tai autentiškas dalykas. Tai ir penis mušis, kai buvo sumuštas ne Kijevo kunigaikštis ir Gediminas įžengė į Kijevą. Tai va, ar jis buvo, ten ir penė tokia upė netoli Kijevą. Tai ar jis iš viso buvo, ar kas ta, mes neturim alternatyvos, mes negalim sakyti atmesti tų legendų ir sakyti, kad iš tikrųjų, tai va, pažiūrėjome autentiškas šaltinius, yra taip ir taip. Nėra tų autentiškų šaltinių apskritai apie Kijevą. Visas 14 amžius yra tuščias. Nu, ir tie, pavyzdžiui, tas mėlynųjų vandenų mūšis irgi toksai pusiau legendinis. Nu, toks, mėlynųjų vandenų mūšis dar nors truputį yra paliudytas, bet irgi labai mažai apie jį žinom. Irgi kai kas nedabėjojo jų. Kalbant apie metraščius, man klausimas fiks iš karto. Labai mėgsta to į pusę, remtis ten į Patievskąją, ten Bychovcą, jūs čia geriau žinot, bet jie kažkaip labai nenoriai, toks įspūdis, kad jie net nežino vokiečių kalbą rašytų dalykų. Ir aišku, kad tai yra... Nes jiems tai nenaudinga. Ne, ne dėl to, kad tai yra nenaudinga, jiems daugeliu atveju tai yra paprastas kalbos barjeras. Ir tai, supraskim, kad net ir mūsų šiuolaikiniai, pavyzdžiui, aš prisipažįstu, kad lotiniškai neskaitau, vokiškai irgi faktiškai, nu va, turiu vyrą už tai, kuris išverčia, jeigu viską, ką reikia. Tai va, bet va, tai kalbėt, va, pavyzdžiui, kai aš va, netaip senėjaugi magistrą istorijos baigiau, tai pažiūrėjau, kad mano kursai irgi faktiškai, nu, niekas ten nei lotynų, nei vokiečių kalbų, nu, nemokėjo. Čia reikia į tuos metraščius, matot, reikia, kad mokėtum tas kalbas, reikia pakankamai darbo įdėti. Toks fundamentalus dalykas, kaip eiliuotojų Livonijos kronika, kuri dabar buvo parašta vokiečių kalba. Ne? Taip, jinai vokiečių kalba ir jinai, ačiū Dievui, dabar jinai išversta į rusų kalbą ir viskas tvarkoja, jinai prieinama internete. Nu, ir dabar jau jie pradeda kaip ir naudotis, bet vis tiek yra šventas tikėjimas, kad jinai nepatikima ir kodėl jinai nepatikima, nu, aišku, ten yra kaip ir... Todėl, kad ne tai parašyta, kaip reikėtų. Taip, ne, tai iš tikrųjų va, šitos visos Jermalovičiaus teorijos jos sukurtos... Tai Tomai, buvau apie tas knygas. Beveik nežiūrint į šitą, jokios ten lotyniškus ar vokiškus šaltinius. Nu taip, todėl, kad Jermalovičius buvo kaimo netgi, sakykim, mokytojas labai, lotyniškai ir vokiškai nemokėjo. Labai mėgsta baltarusių litvinistai kalbėti apie lietuvių su istoriografijos mitus, bet jie nežino tos istoriografijos, jie nemoka lietuviškai paskaityti. Aš Jermalovičius vienam reikale mačiau nuorodą į lietuviškai tarybinę enciklopediją, kuri pavadinta Torbinė enciklopedija. Kodėl turbinė? Nu, todėl, kad žmogus nemokantis lietuvių kalbos rašė išnašą. Turbinę galvojate? Torbinė. Tai... Čia ta bordinė su juodu. Nu, tiesiog jam tai pasirašė. Jie dar atidžiai perrašinė. Gerai, čia smulkmena. Ne, bet ir nesmulkmena dėl to, kad čia tai pavyzdys, bet yra visi lietuviški pavadinimai ten taip bandau įsirašyti. Mes kalbam, ir Malovičių tiek daug, čia aš tiems, kurie dar nelabai gerai žino, kas yra licvinizmas, iš esmės, nu, Jermalovičius yra kaip ir krikšto tėtė viso šito, ne, dalykai. Nu, beveik. Jos bangos pradėtis. Atsirado kažkada, vėlgi dėl žiūrovų, kurie nežino, atsirado kažkada ten 80-inių pabaigoje, ar kada, ne, atsirado dėdė Jermalovičius ir jis staiga jam įvyko nušvitimas ir jis suprato, kad viskas buvo kitaip. Nu, gerai, čia yra truputį sutiringiau. Visų pirma, Jermalovičius, pats Jermalovičius, pirmą kartą apsireiškė dar 1969 metais sovietiniai Baltarusijai, kur paskelbė straipsnį apie... kur buvo tikroji senovinė... Litapisnė Litva. Taip, tai jis jau tada išdėstė sovietmečiu. Jis tiesa ten buvo toks pusiau disidentas, bet ne visai turbūt, jeigu jis spausino. Taip, tai... Nu, ten nedaug spausino, bet vis tiek šiek tiek. Taip, tai... Bet jis turi ir pirmtako, jis ten yra išeivijos, ypač baltarusių autorių, va štai čia dar vienas toks Paula Urban, Starožytiniai litvinai, čia jo knyga išleista jau nepriklausomai Baltarusijai 2001 metais, bet jis pradėjo rašyti irgi dar kažkur tai 20 amžio, ten 70 metį, išeivijoje. Ir
jeigu žiūrėsime į pačias giliausias litvinizmo ištakas, tai ten dar siekia ir Lenkų istoriografija, nes faktiškai konflikto dėl Vilniaus metu atsirado ne Lenkų istoriografija nepopuliari, bet visgi idėja, kad kad štai nereikia painėti tos dabartinės Lietuvos, kurie pretenduoja į Vilnių, su iš tikrai istorinė Lietuva. Nu, gal štai dėdė net ir populiaresnė, bet kai kurie jau suformulavo tą, kad nuo pat pradžių nereikia painėti. Ir tai... rusų istoriografija, nu, turėjau kažkada vadovėlį dar carinių laikų, tai ten buvo taip ir išdėstyta, kad tiesiog Lietuva tai yra kita Rusia ir dar visas tai pasažas dar... skirta, kam tas Vytautas dėl tos Žemaitijos šitaip vargo, reikėjo Maskvą imti. Taip, tai čia dar yra kita, sakykime, čia viena yra būtent Lenkai sugalvojo pirmieji ten šitą terminą lietuvisai. Lenkai, ne? Taip, būtent apie 20 metus kažkur, tai buvo konfliktas dėl Vilniaus. Šiaip Lenkų istoriografija yra gana stipri ir rimta, ir ten nebuvo plėtojama šitą idėją toliau. Čia marginaliam lygyje, ne, taip, yra lietuvisai. Taip, tai čia buvo, jį buvo suformuluota, ten gana žinoma istorika, bet užmirštai labai greitai, nes nieks neplėtojo jos. Tačiau Tai čia yra vienas dalykas, tai čia pačių lietuvių suterminas ir tas skirtis lietuvių ir litvinų atsirado ten. Bet idėja, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė buvo visų pirma rusiška, slaviška, tai čia ateina iš carinės Rusijos istoriografijos, kai ten buvo standartinis terminas tai valstybė pavadinti. Sibiranija Zimėlė, ne? Taip, standartinis terminas buvo Litovska, Ruska, Gusudar, ar Ruska, Litovska, nu, žodžiu. Litovska, Ruska, Žemoitska. Nu, Litovska, Ruska, Gusudar, taip jie vadina. Taip. Tiesiog tai yra 19 amžiaus istoriografijos terminas, jis nėra, sakykime, iš tų laikų terminas, kai, apie kuriuos kalba. Jo. Tai. Žiūrėkit, abudu jūs, pasakykit man, ar teisus aš, jeigu aš pasakysiu, kad mes 12 amžiui 13 amžiui vis tik buvom barbarai, lyginant su Kievo Rusios likučiais. Ir tai yra objektyvi tiesa, ir šito nereikia gėdytis. Nu, dar 13, faktiškai 13 amžiaus pradžios dar Kievo Rusia pilnai gyvavo. Nu, okay. Tai aišku, kad Kievo Rusia iš vienos pusės buvo, na, tai tokia metropolija, ar ne? Na, iš kitos pusės Lietuva buvo, sakykime, ir kitos baltų gentis dauguma buvo pakankamai jos duoklininkės, tai reiškia periferija. Nu, tai aišku, kad... Duoklininkės Kievo Rusijai. Taip, taip. Tai mes čia galim laisvai palyginti su, sakykime, tom gentim, barbarų gentim, kurios nukariavo Romos imperiją. Tik tai tiek, kad nu, reikia ne su tom, kurios ten nuėjo labai toli, o kur, sakykime, liko ir sava etinė teritorija, už Dunojaus ar Reino ir, nu, pavyzdžiui, Frankai ten galėtų tikti. Ir buvo ta dalis, kuri nukariauta jau toj Romos imperijai. Tai Franko valstybė gana artima analogija būtų. Taip. Ir kai jiems parašai, tai jie, oi, labai supyksta. Gal net iš viso ten Roma, sakykime, nu, Roma buvo vis tiek daug aukščiau, nes meno mokslo ypatingai. Nu, taip, bet iš principo nu, vis tiek reikia pripažinti, kad čia, na, ir tos sakykim... metraštinės tradicijos išnykimas, kurį aš jau minėjau, jo. Tai ta patį rodo, kad nu, mes atėjom truputį pasmūdėm tą kultūros lygį, nu, paskui aišku, jis neišnyko visai tą raštyje, bet paskui buvo panaudota Lietuvos valstybė, ką beje Baltarusija irgi įtraukė į savo argumentaciją, nežiūrėdami to, kad tai nu, kokiam 16 amžiai atsitiko, kai jau tikrai įtraukėm ją. tai. Ja, bet kuriuo atveju, sakykime, tie Kijevo Rusios, sakykime, ypač, nu, centras gal truputį, centrai, sakykime, Naugardas ten, Kijevas, tai Polockas, nu, jie gal buvo aukščiau, sakykime, bet ten kokia, jeigu ten vidutinė ten Rusijos, sakykime, periferija ir kad ir kokią Maskvą ir lyginam su kad ir kokiais Jotvingiais ir Lietuvės, tai daugeliu turbūt buvo panašus lygis. Tas pats Deivis, ir aš, sakydama Deivis, aš čia cituoju Litva knygą, kuris parašė Litva, Vanished Kingdoms iš serijos. Tai jis pats parašė, kad naujausiais tyrimais Baltų žemėse jau žinota ir prekyba, ir jis jau kalba čia apie 11 berods amžių. O, tai jau, jeigu dar žiūrėt, nu, vat, dabar, ką Zabėlą pakasinėjo čia, kuri čia šitas Bilionių piliakalnių, nu, jis visas Romos monetom nusėtas. Rimtai? 20 monetų. Šalia ten pagramančio piliakalnius, irgi dvi ten monetos, nu, prasėjo tai, su detektoriu. Tai čia, sakykime, žinoma, ten Romos laikų prekyba, tai apskritai yra labai gerai žinoma, nes net paveikė laidama papročius, kaip atkreipė dėmesį Jovaišą. Nu, jeigu
į kapus yra papratys dėti monetą, tai reiškia, kad tai jau net tokiam religiniam, ideologiniam lygmenį tas prekybas Romos imperija turi kažkokį tai atgrasį va, šitam laidama papračiuose. Tai... Na, aišku, paskui buvo tas nuosmukis visos tautų kraustymas. Bet vis tiek prekyba buvo kita. Vienokia ir kitokia, bet prekyba taip, buvo, yra taip. Importiniai daiktai, yra visokie. Tai, tam, tai sakykime, visa šarvuotė. Tai atradimas, kad... Galų galia, netgi kitos Romos laikų, nu, tai vis tiek net ir akmens amžiai ten kažkokia prekyba vyko, mainai kažkokie, tai ten vienose teritorijose, pavyzdžiui, pietų Lietuvoje yra titnago, o šiaurės nėra, bet tai naginiai daiktai tai nukeliaudavo ir šiaurinės Lietuvos dalį, tai čia vyko mainai visą laiką. Aš neseniai dirbau su garsu ties Latvių pagamintų filmų. Apie baltus. Labai įdomus filmas, dokumentika, jis turėtų čia pasirodyti greitų laikų. Įgarsino Gabija, Jaraminaitė ir Stasys Baltakis. Tai ten baltų tautos pavaizduotos kaip, ir aš pabrėžiu, čia ne lietuvių, čia Latvijos yra filmas, kaip pilnai, pilna eiga prekiavusios ir su kryžiuočiais, ir su danais. Ir... Ne, tai jau su galų gale... Jeigu paliai Dauguvą, tai ten visos tom arabiško monetom nusėtas, visas tas Dauguvos kelias, visas tai buvo didysis tas traktas Dauguvą Dniepras, tai tas didysis kelias iš Skandinavijos, iš Baltijos jūros į Bizantiją ir į Arabų kalifatą, kai jis buvo pagrindinis vergų pirkėjas ir išėjo vergų prekybą matyt labai didžiuliais kiekiais. Nu, tai visą laiką, sakau, tas prekyba, tas bendras materialinio, sakykime, ūkinė. Dauguva čia yra išskirtinis dalykas. Pavyzdžiui, mūsų Nemunas tokio lygio nesiekė, nors irgi šiek tiek prekybinė upė. Nu, taip, nu, ta Nemunas prie Niepro neprie. Tai Dauguvagi baigėsi Rygoje, kuris buvo, Rygoje buvo didžiausias. Nu, Rygos tada nebuvo, sakykime, bet tai buvo, sakykime, nu gerai, ten Žiemgalių, sakykime, ten tas uostas, Daugmalės, tai jis žinomas, jis ten minimas yra arabų šaltiniuose. Ir ten, pats uostas tai gal neminimas, bet... Nu, pas pavadinimas ten bent jau patys. Tai jūs pradėjote jau ginčytis truputį, ne? Na, tai čia pasitiksime. Ja, nu, čia patikslinimai, čia dar negysiu. Tai va, nu ir paskui, sakau, skandinavų yra ten tuose steluose, reiškia, pažymėta, kad ten kažkas stelos, ten plaukė. Nu, rūno akmenys. Taip, rūno akmenys, kad ten kažkas plaukė į Žiemgalą ten. Tai Žiemgalą, nu, Latvijos faktiškai gerai, dabar dalyt. Klausimas fiks man dabar abiems iš eilės, kaip norite atsakyti. Dalykai, kurie jūs labiausiai erzina licvinizmą. Pats, kad litvinizmas pats ir erzina, tai... Ne, tai... Ja, bet jis daug gebriaunis, Tomai, tavo svetainiai yra pagrindiniai tezisai, tezas litvinizmo ir jų sumalimas. Kas Inga tau ir tau, Tomai, atrodo absurdiškiausia? Kur... Ja, nu, tai visų pirma yra pats savokas, lietuvių savokas pakeitimas, turinioje pakeitimas. Tai yra daugumos litvinizmo atmainų pagrindinis bruožas, tai yra pareiškimas, kad istorinė Lietuva, istorinė Lietuvinai, ten lietuviai, bet kuriuo atveju, kurie minime šaltinėse, yra iš tikrųjų Baltarusijai, slavai. Tai čia yra pagrindinė jų tezė, nu, gal pačiose nusaikiausiose versijose, kaip čia Kraucevičios, Tvarenė, Vedlyko, Knežas, Valitovskio, tai pripažįsta bent jau, kad tie istoriniai Lietuvinai buvo dvigubos tapatybės ir slavai, ir baltai. Tai čia... Ačiū jam labai. Taip, tai čia yra nuolaida mums didelė. Taip. Inga? Na, o mane turbūt, jeigu kalbėt apie erzinimą, tai turbūt erzina, kad žmonės faktiškai nesidomi istoriją tie lietuvinistai. Bet ko, yra istorijoje, žinot, yra labai daug nu, smulkių klausimų, kurie ir savaip įdomus ir visiškai nesusiję su, sakykime, tais nacionaliniais klausimais ar kokie ten. Nu, vat, siūliau čia kažkada visai neseniai padiskutuot, kada ten Vaišelgas buvo nužudytas Mindaugo sūnus, nu, ten tiesiog yra tam tikri niuansai. Niekam tai yra neįdomu. Vat, kokį ten klausimą, pavyzdžiui, diskutuot kokią, pavyzdžiui, kaip, nu, pavyzdys, kaip Vytautas konkrečiai pabėgo iš Krievos pilies, ar ne? Galėtumėm normaliai pasišnekėti. Ne, tai yra niekam neįdomu. Dėl to, kad tai nieko neįrodo, kad tai baltarusiams priklauso tai istorija. Jiems iš esmės iš istorijos, o tos litvinizmo tezės ir tai yra įdomios. Viskas, kas įrodo, kad ta istorija priklauso jiems. Mhm. Bet konkrečiai, jeigu jau kalbėsim apie tai, kad kokie to istorijos turinys, kuris nu, nieko nerodo, bet yra vertingas pats savaime. Tai šitas jiems neįdomu. Tai.
Taip, dramatinės pusės, sakykime, kiek bandėm apie Vytautą ten diskutuoti. Nu, ne, jam tik įdomu, jam Vytautas kaip asmenybė yra visiškai neįdomu. Jam svarbu, kokią kalbą jis kalbėjo. Tai svarbu įrodyti, kad jis būtent baltarusiškai kalbėjo. Ir kad, ten... ir kad vardas lietuviškas. Taip, nu, va, tokie dalykai. Dėl vardų, dėl vardų. Ir toponimų to pačiu. Litvinistai labai neigia Zinkevičiaus darbus. Na, kai kurie tai litvinistai su pagarba žiūri. Ir... Okei, okay, jos galima suprasti, bet vardai mūsų kunigaikščių, jie baltiškai po šimts pypkių, ar jie nebaltiškai? Tai, va, tai čia yra frakcijos, va, nes mes paimsim tą Paulą Urbanas, Starožytnąjį Litvinį, tai čia yra visas priedas skirtas vardams, jų etimologijams. Tai čia daugima etimologijų yra arba germaniškos, arba keltiškos, o čia yra šiek tiek išskirtinis šiuo požiūriu, net netipiškas litvinistinis darbas, bet kodėl? Kodėl jie germaniški, arba keltiški, arba netgi ten kai kur iki senovės Egipto nueinama su etimologijom. Svarbu, nei vienoje etimologijoje lietuviško vardo, ten Gezimino, pavyzdžiui, dar kažkoks Algert, grinai germaniškų laiko, taip. Tai nei vienoje šitoje etimologijoje net tokios minties, net nedrasios prielaudos nėra, kad o gal pasižiūrėkim, ką tai galėtų reikšti lietuviškai. Ne. tai svarbu įrodyti, kad tai nieko bendro su lietuvių kalba neturi. Nu, germaniškas. Nu, gerai, germaniškos kilmės. Tai tada ten atėjo, ten tie liutičiai ir atnešė iš Vokietijos ten tos germaniškus vardus, nu, skolindavosi vardus, ar ne? Tai svarbu yra, svarbu, kad būtų būtinai ne lietuvių. Aš šiaip bet kokius kitus vardus baltarusių protėviai galėjo iš bet ko pasiskolinti. Iš keltų, iš germanų, net iš senovės Egipto, jeigu ten kažkokiais keliais atėjai. Taip, tai kaip nori, bet lietuviai tačiau jau tabu. Čia jokių būdų negalima ieškoti etimologijos lietuviško šitų vardų. Galima, kiti slaviškos ieško. Čia, sakykime, tas Urbanas su savo germaniškom, keltiškom etimologijom nėra pats gal tipiškiausias pavyzdys. Bet o mes, kitą vertus, netrodom kartais jokingai prisigalvodami dalykų, kurie atrodo komiškai, kad ten Vytautas, Vytitautas, aš atsiprašau, jeigu tai yra tiesa, aš nežinau. Ne, tai jis ne Vytitautas yra, bet tai labai panaši tikroji etimologija. Nu, gal su to pirmoji žodžiai, tai yra sandas vid, kuris daugelį vardų nu, yra... Matyti, regėti. Vid, nu, tautvidas, jeigu sukeisim dėmenis vietom būtų. Tai slaviškas žodis? Taip, ne. Ne, tauta. Ne, vid. Vid. Nu, jis yra indoeuropietiškas. Iš vido, vidėti, ne, buvo lietuvių kalboje šitas žodis, čia indoeuropietiškas. Taip, ir latiniškas video taip pat yra iš tos pačios šaknės indoeuropietiškas. Tai ir sekvencija, negalima sakyti sekantis. Taip, tačiau taip, jis ir slavams, ir latinams, ir baltams, ir kitiems indoeuropiečiams yra būdingas. Žodis, taip, tai, bet kai jis susiduria su vid ir t, tauta, tai asimiliuojasi ir išnyksa tas d. Nu, tauta, tai man atrodo, aiškint, nereikia, tai čia yra labai aiškus žodis, okay. Taip, tai. Bet, matantis tautą galima būtų taip išvirsti. Yra ginčas, ar iš tikrųjų tie sandai du, jie kartu, ką nors reiškia, ten tiesiog dėl, tai, kad gražiai skamba, tiesiog jie sudėti yra. Mhm. Tai čia galima vienaip ar kitaip. Kažkuris litvinistas kažkada su baisiu sarkazmu rašė, kad žodis tauta lietuvių kalbų atsirado tik tai ten 19 amžiui. Tauta yra, aišku, jis čia labai senas žodis, jau labiau, kad jis yra ir latvių, ir prūsų kalbose. Prūsų kalboje reiškia žemė jis. Nu, teritorija tam tikrai. Mm-hmm. Tai latvių kalboje jis iš esmės reiškia tą patį, kai lietuvių, gal liaudį labiau. Taip. Taip, bet nu, tiesiog latvių kalboje, kaip ir vokiečių, patyrė vokiečių įtara, kad neskiriama liaudis ir tauta tokios sąvokos. Tai, folk. Folk, taip yra. Ir galima išversti latvių tautą į folk. Mm-hmm. Gerai, pastaruoju metu licvinistai, čia naujas trendas yra, iškapstė halo grupės. Ir oi, kaip jie mėgsta, kitaip sakant, aš trumpai intro, licvinistai, tie, kurie labai jau ten aršus, tyčiojasi iš mūsų lietuvaičių, kad mes esam kažkokie komiai atėję, mes anksčiau elnius ganėm. Ten ir, taip, reiškia, taip. Pilna žemėlapis rodikliam, kaip mes ten atėjom. Ir... Ne, žinot, aš pasakysiu, mes turbūt su tomu abu, su tos haplo grupėm nelabai, kaip sakant. Haplo grupės, jau. Jo, nelabai jau, čia mūsų genetika yra tas rytis. Aišku, jinai
Tai apskritai tai yra gana naujas dalykas, kaip jį interpretuoti tai, ką genetikai rando, jie patys dažnai nežino, nes nu, yra toks genas, o kuriai tautai jis priklausė, iš kur jis apskritai eina, nu, dažnai sunku identifikuoti, tai, čia dar tyrimų reikia. Tai aš galiu truputį plačiau apie tai pasakyti, tai iš tikrųjų tai yra bent trys dabar dalykai, ką genetikai, kaip jie tyrė ten, sakykime, kažkokias tai įtakas ten atėjimus iš kažkur, tai yra tas vyriškos Y chromosomos haplogrupės, tai čia dažniausiai apie jas kalba, tuose pasisakymuose, kaip jūs pasakė, ten N1A haplogrupė, tai yra taip kažkokia šiaurietiška, tai jūs ten siejama su finougrais, jų Lietuvoje apie 40%, sakykime, ir yra R1A haplogrupė siejama su indoeuropiečiais, irgi Lietuvoje apie 40%, mes susidarome, nes vyriška ta populiacija 80% yra arba ta haplogrupė. Tai štai, nu, bent jau tokios interpretacijos yra siejant su finougrais, nors jie iš tikrųjų ten toliau yra atėję, ne finougrai, ten net nuo Kinijos ten pradeda tada kelią, bet ten labai seni laikai, ten tūkstančiai metų, dešimtis tūkstančių metų, tai čia etinė interpretacija yra labai sudėtinga. Na, kitas dalykas yra moteriškos, X chromosomos linija paveldimas haplogrupės, ten dar kitoks vaizdas susidaro, jos labai gana sudėtinga yra derinti tarpusį, nu, ir yra viso genomo studijas, tai, kurie skirtingai negu haplogrupės, kurios ten gali būti tas judėjimas labai ten nuo Kinijos, kaip sakiau, ten ta N haplogrupė vyriška iki pat Europos ateinanti, tai čia jau labiau lokalizuojasi, matosi, kad tie genai visgi, kas būdinga Europoje, tas Europoje, kas ne Europoje, tas ne Europoje, ir žodžiu, daugiau vietinės tokios grupės. Bet ten, nu, gana sudėtingas tas dalykas yra. Ir nu. Etinė interpretacija yra labai, juk visgi ten, kad ir tas N1A haplogrupė, tai yra vieno protėvio, iš esmės, genai. Vieno, tik tai vyriška linija. Kaip vienas pasakė, antropologas, čia kaip pavardė. Bendram genofonde tai sudaro labai ten tiesiog nykstamai mažą ten dalį visų tų genų. Tai. Aš pasibėjau dar man teko ragauti dar sovietmečio kariuomenės kažkiek. Tai. Ir aš pastebėjau, pas mus mokomajam pulke buvo būry, keletas karelų ir suomių. Ir aš pastebėjau, ir aš buvau pritrenktas, buvo labai netikėta. Rusai, kurie buvo ten aplinkui, apie juos labai blogai atsiliepė. Sakė, jie ten met kirčiai, čiuchne. Tai ir tas pats aš matau pas litvinistus, čiuchne. Taip. Bet taigi, Suomija yra sėkmės valstybė, tai taip, ko čia? Taip. Ne, tai yra nebėjau. Įdomus dalykas dėl tos pačios N1 haplogrupės, tai kad, nu taip, daugumai finougrų jie tikrai yra būdinga ir estams, ir suomiams, ir ten visiems kitiems, išskyrus vengrus. Pas vengrus jos beveik nėra. Nes jie irgi ugrufinai yra. Taip. O čia neaišku, galbūt, nu, čia matyti kažkokia vengrų jau yra istorijos specifika, kad jį kalbą perdavė truputį, bet haplogrupės ne. Gerai. Kažkam tai. Kaip yra su tuo Rogačino Rozdinaša? Oi, kaip jie mėgsta. Jie, taip, jie labai šitą mėgsta, bet ir lietuviai, nu. Įmeskime į kontekstą. Čia Kestutis pasakė, taip, čia reiškia, aukodamas jaudinę. 1351 metais. Kestutis kažką pasakė, kas turėjo reikšti, dieve pažvelk į mūsų ir aukojama raguoti, šiandien sudaro, paliūdik tą taiką, kurią mes dabar sudarome. Nu, matot, kiek aš čia ilgai, bet reiškia, kažkas kažko vengras užrašė, reiškia, trys žodžius, rogatina, rozdenati, gospa. Banane. Taip. Nu, jeigu ta rogatina, nu, tai baltarusai sako, va, raguoti. O jeigu mes lietuviškai taip, žiūrėtume... Rusiškai brogatai raguoti. Taip, taip. O jeigu mes lietuviškai... Taip, jeigu mes lietuviškai sakysim, pažiūrėk, yra, tai pažiūrėk, raguotina. Taip. Taip ir skambės, o su tas... O visą kitą yra visiškai neaišku, kas... Gospananėje savo čia gospats namė. Nu, bet ir lietuviškai buvo tas gaspadorius ir ponas, čia kai kurie ten, kad reiškia, goska pamanį gal... Taip, čia įvairiai galima ištraktuoti, net kadangi neaiškus iškraipytas žodis. Nu, taip, gali būti net versija, kad tai yra iš tikrųjų slaviškai pasakyta. Rauolas, man atrodo, taip. Gali būti tokia versija, bet tai, nu,
veiksmas vyko Rusijos žemėse, konkrečiai Volinėje, tai galbūt dėl to, nu tai taip. Ne, tai jūs darantys su vengru, su vengru ir su, kuris Vengrijos ir Lenkiją atstovavo, nu tai gal suprantamai vengrams ta kalba pasakė Vengrijos karaliui, nes tai reikėjo, kad Vengrijos karalius suprastų. Vengrija turėjo nemažai slavų savo valstybėje, ten visa Slovakija priklausė ir panašiai. Tai, nu, ten buvo žinoma ta slavų kalba, viena iš slavų kalbų, ar ten, žodžiu, net Lenkų viena kronikoje, man atrodo, pačio didlink yra pasakyta, kad Vengrija tai yra viena iš slavų tautų. Dėl to, kad jie ribojasi su ta Vengrijos dalis, kurioje dabar yra Slovakija. Taip. Gerai. Na, savo, tai yra toks pasakymas, kurį kaip nori, tai turbūt ir kinietiškai norint perskaityti būtų galima. Tų laikų mūsų didžiavyriai, akivaizdu, kad buvo poliglotai. Nu, taip, nebejotinai. Ne? Taip. Tai aš manau, kad taip, aišku, lietuviškai, aišku, ta rusėniškai, ten gal net keliais dialektais. Ir aišku, vokiškai mokėjo visi. Nu, aš tai gal truputį abejočiau dėl tos vokiečių kalbos. Nu, jie galėjo truputį mokyti, bet tai reikia turėti galvoje vieną dalyką, kad tais laikais išmokti kalbą buvo žymiai sunkiau negu dabar. Tai. Nebuvo jokių gramatikų, nebuvo jokių vadovėlių, nebuvo jokių mokymo priemonių. Bet atvertus žodžių mažiau taip. Buvo. Ne, žodžių buvo, bet... Buvo, nes paprastai išnyksta ten kai kurie žodžiai, kurie, sakykime, arklio spalvom pavadinti, mes dabar visų net nepasakytume. Taip, bet buvo sunkiau. Nu, vienintelis metodas pagrindinis mokymosi kalbų, tai buvo pagyventi šeimoje, kuri kalba tokią kalbą, siūsdavo netgi Lietuvos metraštį, nors legendinį dalį, bet yra tas pasakyta, kad nusiuntis, vadinasi, savo sūnų kunigaikštis į rusėnų šeimą, kad rusėnų kunigaikščių, kad išmoktų kalbos. Ir toks metodas buvo taikomas. Tai bet tokio metodo nu, daug labai kalbų neišmoksi, nes vis tiek... Okay, bet vokiečiais, pavyzdžiui, ten buvo galų galia ten tie belaisviai. Gestutis pas buvo patekęs į nelaisvę, ar ne, prieš tai ten ir kiti buvo patekę į nelaisvę. Nu, per keletą mėnesių įkiškius, kad ir bet kurį iš mūsų įkiški kitą kalbę aplinką, be nieko, nu, mes vis tiek būsim priversi susišnekėti, bent jau minimaliai. Tai žmonės greitai mokosi iš tikrųjų kalbų, bent jau daugumą ir kažkokį gal nebūtinai gramatiškai, taisyklingai, nebūtinai labai plačiai, bet tą minimumą susišnekėti. Tai yra faktiškai dėl vokiečių kalbos, nu taip, jie galėjo, pavyzdžiui, nu, kad ir Kestučio pavyzdį, paimkim, jis kalbėjosi, man atrodo, yra ten tokių paliūdimų per vertėjus. Kita vertus, jis sugebėjo apsimesti kryžiuočiu ir pabėgti iš Marienburgo pilies, matyt, vieną kitą frazę ten pasakė, ten, nu, matydamas ten vokiečius. Ką kita? Ne, kažką panašaus, jo. Gerai, klausykit, kas po šims pypkių pastatė Vilnių? Traidenis. Traidenis? Bumblauskas neseniai pasakė, kad Gedimino Vilkas kaukė baltarusiškai. Kodėl jis pasakė? Nu, jis ten iš tikrųjų labai tas litvinistinis pasisakymas, nes jis kalbėjo apie Gedimino Algirdo laikų Lietuvą, Mindaugą galbūt ir staiga šoka į 16 amžių ir sako, kad mūsų raštyje vat, irgi iš tikrųjų buvo baltarusiška. Ar ne? Tai, nu, čia jau pats jos traktavimas, kai baltarusiškas yra šiek tiek... modernizuojantis, nes nebuvo tuo metu baltarusių kalbos sampratose, nebuvo skirtumo tarp baltarusių ir ukrainiečių kalbų. Bet rusėnai tiesiog. Taip, rusėnai. Nu, bet rusai, bet netgi netame esmė. Pagrindinė esmė yra netame. Ta kalba iš tikrųjų buvo naudojama kaip rašto kalba, ne kaip valstybės, sakykime, kokio nors valdovo tarybos pasidarymo kalba. Kaip pas savo kompiuterį šneka? Kaip su savo kompiuteriu susišneki? Angliškai ar lietuviškai? Lietuvaitiškai. A, nu va, aš taip pasenovę vis dar anglišką laikau aš ir mane labai nervuoja, kai kas nors įdėgia Windows'us arba Word'ą ten lietuviškai. Lietuviškai jo, aš paskui nerandu nieko. Nu, tai va, tai. Daugam tai. Tai yra tiesiog, va, rašto taip, kalba bet, tuo metu taip, yra... rašto kalba yra 16 amžių tai rašto kalba. Jeigu mes žiūrėsim netgi 15 amžiaus pirmą pusę, pagrindiniai dokumentai yra parašyti lotyniškai. Ten visos jo gailos Vytauto privilegijos yra lotyniškos. Ten gal koks antrinis dokumentas, kokias dėl nusavybės teisių gali būti rusėnų kalba parašinės raštininkas. Raštininkų tiesiog viduje buvo daugiau ir pigesnė. Tai, bet tai... O jų reikšmingesni dokumentai pradėti rusėnų kalbą rašyti tik tai 16 amžiui. Nu, tai irgi gal tas ir pigumo klausimas ir iš dalies, nu, kad... Gerai, grįžtam prie klausimų. Kas pastatė Vilnių? Mes ar jie?
Tai bet kuriuo atveju pirmi tie vat, pastatai jau taip masiškai, tai Vilniuje yra būtent Traidenio laikai. Su Traidenio ateimo į valdžią labai gražiai koreliuoja. Kurie šiuo metu? 1270-71 masiškai kirsti medžiai taip, Vilniaus dendrochronologinės pilies. Dendrochronologinės datos, taip, ankstyviausios. Bet aš dar noriu pasakyti štai, kad dėl tos statybos tai nėra tai didelė garbė, jeigu kalbam apie darbą, tai sakykime tokį fizinį. Ten netgi Baltarusių, man atrodo, yra tokia patarlė, kad tave į Vilnių akmenų tampyti paimta. nu, kai maždaug jie nori iškeikti kažką. Tai, tai yra juodas darbas, tai yra tai tikrai nėra, tai ne Gediminas, ne Vytautas šitą statė, bet jie nurodė statyti. Tai kas yra pastatyta Vilnių? Ar tai yra pasakyti, kad namas turi būti pastatytas čia? Ar tai yra tampyta akmenis? Tai va. Tai tampyta akmenis, tai aišku, lietuviai turbūt ir baltarusiai tampė jos, bet paprasti tokie žmonės. O gal ir karo belaisvė tampė? Taip, labiausiai tikėtume. O šiaip tai Traidenio va to momentu, tai yra, Traidenis yra kaip tik tas nacionalistas, jeigu, sakykime, Mindaugo ir tais iki Traidenio faktiškai. Vyksta tokia kova tarp dviejų partijų, tarp dviejų vizijų Lietuvos raidos. Jeigu, pavyzdžiui, Mindaugas ten jo sumus ir žentas, jie nori draugauti su Vokiečių ordinu Žemaitijos ten ir Jotvos sąskaita, ar ne? Žodžiu, atiduot, ką jį prašo, bet draugaut. Ne, yra ta treniotos žemaičių ir paskui Traidenio partija, kuri stoja prie šitą piestų per kraują, per viską ir galų galę nugalė. Ir būtent Traidenis jau įsigalė ir nuo to laiko būtent šita linija dominuoja. Tai Traidenis, sakau, yra tas nacionalistas juodas, kuris ten visą tą Rusijos pakraštį. Sakydama nacionalistas, tu truputį jokauji, nes to dalyko dar nebuvo tais laikais. Tam tikrą prasme jis, kodėl nacionalistas, nes jeigu jis yra pagonis, kai jo broliai pasidaro krikščionimis, lieka pagoniu. Ta prasme, tai yra, tai galų galiai jis remia visas tos baltų gentis, visus sukilėlius, kovoja dėl žiemgalos, taip jis kūrė Baltiška Lietuvos valstybė. Bet jiegi sako, mūsų broliai rytų pietryčiuose, sako, taigi Troidzin, on žin aš. Nu, tai kuris ten gal ir naš. Nu, taip, jis tai, kai sodino ten tos prūsus kažkur apie Vilkaviską, tai Galičio valinės metraštis rašo, kad buvo pasiūsta ten, Galičio valinės kunigaikščiai pasiuntė karius, kad išvaikytų ten tos prūsus, kad žemės nekolonizuotum, nes tas dalį, kaip ten parašyta. Taip, neužsėstų, ne? Nu, taip, Jis iš tikrųjų čia pakeitė pakankamai smarkiai, nu, kaip vat, prisikvietė iš Prūsijos, reiškia, pralaiminčio sukilimą visus įmanomus žmonės, kas dar norėjo kovoti. Ir čia jis užtvindė visą tą rusišką pakraštį, skaitant ir Naugarduką, ir Valkoviską, ten kai kur sėkmingai, kai kur nesėkmingai. Gardina, va čia atsirado, kaip sakant, imigrantų įgulos, bet baltų imigrantų vietoj rusų. Rusienų, reiškia, Baltarusių. Karinės įgulos. Taip, karinės įgulos ir kartu tai yra su visa savo, sakykime, su manta, su žmonom, su vaikais, su gyvuliais. Visoje Rusijoje, kurią Lietuvoje priklausė, buvo tokių vietų, kur buvo lietuvių kolonijas, tokios, nu, karinės. Taip. Taip, vadinamas netgi tokio Lietuvos vardu ar kažkaip panašiai. Tai čia Dubonio studijoje apie Leičius, apie tai irgi yra užsiminta kai kur. Vienas. Taip, jeigu iš pradžių, vat, pirmom etapė, tai reiškia lietuvių kunigaikščiai bent jau, kurie ten būdavo siunčiami valdyti tas rusiškai tą pakraštį, rusieniškai, tai jie priimdavo jau stačia tikybę, ar ne, tą 13 amžių, čia yra tas pas Vaišalgas ir Tautvilas, Traidenio broliai ten nelabai iškiais keliais, bet jau 14 amžių, mes, pavyzdžiui, turim tokį Lietuvos didiką Vaišviltą, Ir buvo upytęs, reiškia, kunigaikštis, tuo pačiu ten Algirdo patikėtinis, nes čia siena su Livonija derino, ir tuo pačiu jis turėjo valdą Lohoiskę, tai čia už Minsko netgi. Nu, kad apie jo kažkokį tai krikštą nėra jokių žinių, nei tolimų visiškai matosi, kad jis buvo pagonis. Tai yra Lietuvos krikšto metu tas labiausiai išriškėjo, nes ta Obolcų tokia vietovė, kur buvo Jogailas pastatyta, Bažnyčia katalikiška 1387 metais. Tai ji labai giliai Baltarusija yra, ten faktiškai vidurį ir netgi labiau rytus Baltarusijos. Tai
Ir ten fiksuojama 15-16 amžiaus šaltinis lietuviška kolonija, žmonės, kurie turi lietuviškus vardus. Tai kai kas tai traktuoja, kaip čia jau senovės ten baltų palikimą, bet jeigu ten ir būtų kažkokie senovės baltai toje vietoje, tai jie būtų jau per Kijevo Rusios laikotarpį bent jau krikštą priėmė. Ja, ja, ja. Tai, o jie buvo pagonis ir perėjo į katalikybę iš karto Jogailos krikšto metu. Nes čia yra labiau sėtinas, nu ten maždaug Vitebsko kunigaikštystės galėjo būti teritorija. Čia Algirdo matyt atkelti žmonės lietuviai, kurie jam buvo atrama kažkoje toje teritorijoje. Vienas iš litvinistų, grupė Litvinai, kuris nėra toks jau labai aršus, bet ne, būna jokingas kartais, kartais būna draugiškas ir tu su jo kartais gražiai ten. Rigor. Taip, Rigoras. Ne, Rigoras, kažkas kita. Rigoras turbūt, kad... Gerai. Tai jisai pateikė tokį argumentą, taigi yra Litva, netgi Čekijos žemės. Supras, kad čia labai slaviškas pavadinimas. Tiesnių Slovakijos, bet jinai ten keletas jų yra ir jos yra, sakykime, ant gintaro kelio. Čia reikėtų dar labai, čia yra įdomi tema, nelitvinistiniam kontekste, ar tai yra sutapimas, ar tai yra kažkas tai iš Lietuvos kažkokia visgi emigracija, bet tai yra sena, dėl to, kad seniausiai tie pavadinimai, čia ne vienas yra, jie fiksuoti dar 12 ar 11 amžiui, ten reikėtų atskiro tyrimo, ten yra ir tokia gentis kaip Golensi, dar 9 amžiai minimi, jie siejami su galindais. Vėlgi savo ruošto ten net Ptolemėjus 2 amžius mini kažkur apie tas vietas Čekijoje kažkur tai Suduvius. Suduvius. Čekijoje rimtai? Taip, jis Suduvius mini, Sudinai ten, Sudinai, Sudinoj. Suduvėje pas mus kas prigros? Suduvėje tai tas pas kas Jotvingė, tai pietų. Jis mini dviejose vietose Sudinus, vienus tai mini kartu su Galindais, tai ten, kur maždaug Prūsija, kurie turi būti, o kitus štai Čekijos teritorijai maždaug. Tai. Nušokim labai netikėtai iš šios laikus. Kodėl litvinistai, didžioji dauguma jų, Taip paniekinančiai ir su tokia agresija kalba apie mūsų rezistenciją. Aš suprantu, kad naratyvas Kremliaus savo padarė, bet koks jiems tikslas, nes kai kurie iš jų didžiuojasi savo rezistenciją, kuri buvo labai menka vis dėlto, bet ten egzistavo pasipriešinimas su vietiniai. Na, aš manau, kad ten yra, sakykime, visa ta nepriklausoma Lietuva ir jos tiesinys, sakykime, per rezistenciją, jiems tiesiog yra... Taip. Tai yra ašaka gerkliai, nes galų galiai ir Vilnių gavo, tai visas nepasitenkinimas, pirmiausia, Stalinas, kodėl jums Lietuva padavo. Stalinas jums labai geras buvo. Ir paskui iš to tiesinys ir išeina visas, na, apskritai visas Lietuvos, sakykime, viskas, kas susijęs su Lietuva, jam yra didelis noras niekinti visais įmanomais būdais. Jeigu galima apšaukti žydšaučiais, jeigu galima apšaukti elnio augintojais, įsivaizduojant, kad elnio augintojai yra žemės nerasi, nu tai ir elnio augintojais, ir negrais apšaukti. Manyčiau, kad visgi yra dar kitas dalykas. Tai visgi Baltarusijai, Netgi su Rusijais kartais palyginus yra labiau homo sovietikos negu daugelis iš kitų. Tai, sakykime, toks rezervatas sovietizmo. Tai pas juos tas litvinizmas maišosi kartais su tuo sovietizmu, kartais jis atskirai gyvuoja skirtingose sluoksnėse, nes šiaip tai sovietizmas, ko gero, ten dar net populiaresnis negu litvinizmas Baltarusijoje. Tai yra irgi, o kartais jis susilieja. Ir Jo, ten yra sovietizmo, ten mano pastebėjimas ten labai daug yra. Taip, dar ta, kai Lukašenka išrinko, tai iš esmės ir išrinko, kad jis žadėjo atkurti visą Sovietų sąjungą. Čia yra tam tikrai, aišku, konkurencija tarp to sovietizmo ir litvinizmo, nes, pavyzdžiui, kai Baltarusijos valstybė 91 metais buvo įkurta, tai jį pasiėmė vytį ten, bent jau kaip savo simbolį, bet Lukašenka gražino tą tokią
panašesnį į sovietinį herbą, nu, modifikuotą truputį. Taip, tai... Ir vėliava iškilmingai suviešė. Tai aišku, čia jiems litvinistinio tipo patriotams nelabai patiko, bet apskritai visuomenė yra viena. Tai ten tos idėjos maišosi, įvairiausiais, labai keiščiausiais pavidalais maišosi. Ten vieni, aišku, nepripažįsta to sovietizmą, tik litvinistai yra, kiti viskas sugeria į save. Litvinistai, kurie yra vėlgi tam reforme, kurie su kuriais gali kalbėti, kurie yra inteligentiški ir bent jau ten nesikeikia. Bent jau nesikeikia. Tai, ir bent jau snukį nesiūlo išprievartauti. Bet jie, kai kalba užeina apie mūsų, GDP per capita, PPP, kas yra įperkamumas, kas vienas svarbiausių ekonomikos rodiklių, tai jie tiesiog jau operacinė sistema nesuvokia, kad jie yra blogesniai situacijai. Taip. Nes jie turi, taigi, belazą, jie turi mazą ir jie gamina traktorius. Taip. Tu matėjai, aš ten skapojus esu jis. Taip. Bet ne visi nesuvokia. Ta prasme, nu, aš nežinau, galbūt aš čia ne apie lietuvinistus jau kalbu, o apie šiaip baltarusius, tai jie kartais tu pavydų žiūri, iš tikrųjų. Bet aš sakau, kadangi tai yra, suprantat, mokslinė kažkokia tai koncepcija, jinai gali ir privalo turėti logiką. Bet kai mes kalbam apie tikėjimus, o čia yra tikėjimas, ten gali susiderinti absoliučiai viskas, raudonas su žaliu, mėlės tą su baltu, kaip sakant, nu, kaip at Gazmanovas toj savo dainoj dainavo, reiškia, Romanovai, Lenini, Stalin ir viskas jam yra vis, okay. Vienodai aistringai mylimi. Ne, tai dar reikėtų pastebėti vieną dalyką. Nu, visgi Rusija, nu, nepradėjo nuo tokio nuopolio, kaip Baltarusijos istoriografija, sakykime, Jermalovičius tapo net akademinės lygniuose cituojama autoriam. Ten jis, pavyzdžiui, Baltarusijos istorijos enciklopedijoje vienas iš autorių, ten apie knygaikščius rašė, jam patikėta buvo. Tai, sakykime, visiškai marginalus istorikas ir jis taip rašo. Rusijoje, žlugus Sovietų Sąjungoje, irgi atsirado gausybė visokiausių pseudomokslinių teorijų, ten naujoji chronologija, ten visokių ten kildimus, Rusijos iš Rusų ir panašiai, ten visko atsirado, bet, sakykime, mokslinė istoriografija su tuo nepersipinė ir laikėsi, kaip sakykime, atokiai nuo viso šito. Tai gal dabar pamažu Rusijoje netgi didėja šitas sumaištis, bet ne nuo to prasidėjo. Baltarusija nuo to prasidėjo. Nuo Jermalovičiaus viskas prasidėjo. Tai, sakykime, didžiausias autoritetas sukrėtęs visą Baltarusijos istorinę sąmonę. Ir, sakykime, mėgėjiška, netgi profesionalė, buvo Jermalovičius kažkodėl tai. Nu, gal dėl to, kad rusai, sakykime, to sovietinių laikotarpių ir prieš tai carinių, nu, apskritai stengiasi tų baltarusių nematyti ir juos daryti, kaip ne, sakant, rusais. Apskritai kaip tokias pseudomokslinės tendencijas. Kitas dalykas, kad rusams litvinizmas irgi nepatinka dėl to, kad na, visgi tai reiškia orientacija į Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Plius tai yra nacionalizmas sveikas. Taip, sveikas, bet dar reikia turėti galvoje, kad Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ypač 15, 16, 17 amžiui, labai nemažai kariavo su Rusija. Ir, pavyzdžiui, viena iš švenčių, kuri buvo 91 metais paskelbta, buvo Baltarusių karinė šlovės diena, kuri buvo pasirinkta Oršos mūšio 1514 metais diena, rugsėjo 8. Su Maskvėnas. Taip, tai visa tai tas karo su Rusija pabrėžimas leidžia apsibrėžęs Baltarusijams kaip atskiri, ne Rusijams. Taip, tai, o Rusijams, aišku, tai nėra patinkantis dalykas. Ja, be abejo, jie labai, labai jautrus. Gerai, gal į gelmes į 13 amžių. Kodėl litvinistai ignoruoja mūsų didelės pergalės, kurias įvykdė, pasiekė, jų nekenčiami ir jų pajėkos objektai žemaičiai. Aš kalbu apie Durbę ir apie Saulę. Na, Saulė tai gal bendra vis dėlto pergalė okay. labiau, o Durbė tai irgi, kadangi ten Lūgošas truputį ten chronologiją įvykių sumaišė, taigi ir netgi pas mus dar 19 amžiaus, ką ten, 20 amžiaus pradžioj vadovėlinė tiesa buvo, kad Mindaugas laimėjo Durbės mūšį. Ir kai, na, faktiškai 19 amžiaus antroji pusė jau mokslinė lenkų istoriografija taip sakykime, pirštų prikišamai parodė, kad Mindaugas ten ne tik su ta Durbė nesusiję, bet faktiškai užėmė visiškai priešingą poziciją, tai čia lietuvių istoriografija viniojosi kaip ungurys. Ir tada atsirado
atrodo, nu, jau galų galia niekaip neišėjo to Mindaugo ten į tą durbę nusiūs, tai tada sugalvojo, kad gal tada ne Mindaugas, o treniota, nes jis vis tiek seserienas, ir čia buvo tarsi slapta Mindaugo remiamas, ir tas lygi šiol didelė dalim vėl gyvuoja, nors jau ten Gudavičius, turbūt prieš 40 metų jau įrodė pakankamai aiškiai, kad nu, treniota buvo tikrai ne žemaičių kunigaikštis, jis greičiausiai iš Nalšienų. Gerai. Tai vat, o, sakau, yra didelis noras vat, parodyt, kad visos tos pergalės prieš kryžiuočius, tai Baltarusių pergalė. Nu, tai Žalgiris, be abejo, jie laimėjo. Tai ypač Žalgiris. Tai, tai va, jie ir atsirenka tokius mūšius, kur daugiau Rusijos žemės dalyvavo, nes Žalgirį nebejotinai ten buvo iš visos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės surinkto kariuomenė. Lygiai taip pat ir ta Orša. Ten, tai... Vyko ten kažkur tai va, Rusijos žemėse. Tai ne... Strugiškis, sakė, buvo ukrainietis, jeigu mes labiau... Taip, bet Baltarusijams jis yra labiau Baltarusijos. Tai, nu, ne, nekreipia dėmesio toks smulkmės. O srogas ten Ukrainai, nu, tai svarbu Rusėnas, jau jeigu Rusėnas, tai čia... Tik Baltarusijos. Nu, tai taip. Gerai, kodėl jie taip kietakaktiškai atsisako suvokti, kad Litvinas yra politonimas, o ne etnonimas? Žiūrėk, kad nepatogu. Nu, žinom, nu, čia sakau, čia yra tikėjimo dalykai. Mhm. Ir kaip yra kargo kulto kokio adepto ar pranošo, kurį ten vieną bandė, žinot, kas yra kargo kultas. Ne, nežinau. Ne, tai yra naujoje Gvinezijoje ir ten aplinkui paplitęs toks tikėjimas, kad visas gerybės saliečiam siunčia protėvį, o vat, baltieji bjaurybės viską kažkur pakeliui perima ir jie ten laukia laivų, laukia lėktuvų, ten bando jos išsikviest. Nu, maždaug gyvoja nuo 19 amžiaus. Ne ritualą pagalbą, kad lėktuvas taip, su gerybėmis nusileistų pas jų. Aerodromus padaro tokius pas save džiunglės, čiškė. Pamato lėktuvą, šaukia. Nu, žodžiu, esmė tame, kad bandė juos, kaip sakant, visi suinteresuoti nuo šito sklaidytikybės, kaip sakant, išaiškinti, kad nu, degtukai gaminami fabrike, o ne protėviai iš rojų siunčia. Nu, ir ten kažkur ten jau 20 amžiaus antroji pusėje, ten per 60 metus viena iš to reiškia pranašų, Australai pasikvietė Australiją ir parodė jam, kur gaminamis visos tos gerybės, visas tas kargo fabrikus parodė, bet jis buvo žmogus protinkas, suprantat, jį ten dar į muziejų nuvedė. Mhm. Tai jis iškart tada suprato, kad visi tie fabrikai, tai čia yra apgaulė, o vat muziejui stovi, vat, jų ten kaukės aborigenų ir vat aplinktas kaukės visi vat vaikšto, reiškia pagarbi ant pirštų galiukų. Nu tai aišku, kad vat, čia gyvas įrodymas, kad čia protėviai siunčia visas degtukus ir skalbimo miltelius ir nekaip kitaip, o fabrikai tai čia yra tik tai, kad vargšus reiškia žmonės. Na ir ten apskritai apie tą kargo kultą yra labai daug studijų tokių antropologinių ir kaip jis visas mutuoja, kaip ten nuo laivų perėjo prie lėktuvų ir viską. Ir sakau, žmogui, kur ypač kai tai tas tikėjimas suteikia kažkokį tai, na, savivertę pakelia, statusą pakelia, tai išmušti, nu, yra neįmanoma. Galima tą pakeisti tik tai dar patrauklesnių pasakojų. Taip, čia yra jau litvinizmas faktiškai kaip religinis kultas, taip, tai ir, nu, bet su daug sektų, kas įdomu. Na, iš viso daug yra. Yra, vat, pavyzdžiui, na, tai grįžtant, tai dabar neseniai Baltarusijoje buvo surašymas, kiek ten tų litvinų, užsirašė litvinas. Čia visai, ką tik tai, ne? Taip, šiandien 260 kažkas jau. Nu, ta prasme, iš viso, šiai dienai 260. Taip, bet tai čia yra tam tikra frakcija, tam tikra sekta litvinistų viduje, nes dauguma laiko, kad litvinai yra senovės Baltarusijų pavadinimas ir jie yra Baltarusijai. Tai jie užsirašo, kaip, netrūdo, jie užsirašo kaip Baltarusija. Čia tokie kalūnai, kurie savo, kad ne mes ne Baltarusija, mes dar esam atskiri Litvinai, bet ne, irgi ne tie lietuviai, o Litvinai. Gerai, grįžkim prie to mūsų forumo. Atrodo, tam forume, ten aš išbanęs ten keletą, nu, ne keletą, daug aš išbanęs ten vulgarių pokvailių, bet atrodo, kad jų daug. Bet kiek jų realiai daug yra Baltarusijoje? Vat man čia irgi tas yra klausimas. Man atrodo taip, vat yra, nu,
turbūt kaip ir bendrai, vat, Facebook'e yra tie žmonės, kurie ateina vulgariai pasikeikti ir išlėkti neigiamas emocijas, bet kuriuo klausimu. Taip sakai, ir žiūri į mane, tarsi čia apie mane kalbėtų. Nu, ir tu, kaip sakant, pasižymi. Nes... Aš ten labai gražiai su jais. Ne, tai aš turiu galvoj, ne šitus, o ypač anksčiau. Ir čia, bet sakau, čia ir Tomas, tarp kitko, vat, gyvenime jis toks, o vat, leiski Facebook'e, tai būtinai ten prirašys visokios bjaurės. Ir aš irgi, nu, sakau, yra Facebook'o ta vienas dalykas ta bendravimo kultūra, sakykim, taip, kuri yra tokia nelabai kultūringa. Antras dalykas, jeigu vat, mano asmeninės nuomonės, tai vis tik tai yra tarp inteligentų cirkuliuojanti ta, vis tiek ta litvinizmo, nu, gal ribota tokia moderuota litvinizmo visa ta idėja. Paprastai, sakykim, liaudžiai vis tiek arčiau prie širdies tas SSSR ir kažkaip, vat, nežinau, gal instinktyviai kažkaip nejaučiama, nu, vat, netraukia. Vat, kas yra įdomu, vat, Lietuvoje, sakykime, irgi tas paprastas mužikas, ten nusidirbęs baudžiauninkas, tai jam, kai koks nors Silvestras Valiūrės parašė tą Birutės dainą, 19 amžiaus, ten apie 19 metus, ar ne, tai ją pradėjo visi dainuoti. Mhm. Ten kokį ten, vėlgi ten Baranauskas parašė tai, kalnai ant kalnų, ją visi dainavo. Tai galų gale mesgi pradėjom vadinti savo vaikus Vytautais Kastučiais. Nu, čia gal truputį vėliau, 20 amžiai, bet taip, visas tas, sakykime, visos tos Birutės, visi tie ta Kastučiai, visi tie Vytautai, jie buvo kažkaip tam Lietuvos mužikėliui paprastam nuo žemės vos pakilusiam, buvo labai prie širdies. O vat Baltarusių, nu vat mes čia kažkada vat diskutavom, sakau, nu vat parodykit, kur vat Baltarusių toje nacionalinėje literatūroje yra, nu vat kas nors panašaus į Stanevičiaus šlovė žemaičių, kur ten sveiks būsen. Ne, tai čia mes turim neužmiršti, Baltarusių apskritai tautinis atgimimas prasidėjo gerokai vėliau, čia tai galim kalbėti daugiau apie 20 amžiaus pradžią ir buvo ir silpnesnis ir nepasiekė tiek, kiek sakykime, valstybės nesukūrė, o paskui ten stalininės represijos. Taip, bet ir 20 to amžiaus pradžioje ten koks kolosas, nu jis nerašė ditirambų Vytautų. Ja, nu, jeigu Maironis tenai... Buvo šiek tiek, ten, sakykime, ir tų motyvų lietuviško, tai buvo ten, bet nu, Lietuvoje aišku daugiau, bet aš manau, kad jeigu dabar žiūrėsime apie dabar, tai kalbėtume, tai na, visgi galbūt yra žmonių, kurie nesidomi istoriją, kiek Baltarusijoje, tiek Lietuvoje, gal Baltarusijoje yra daugiau, arba kurie nesidomi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijoje, ten galbūt jiems ten koks nors antras pasaulinis karas, kaip rusams yra istorijos viršūnė. Velykai ateičiais, ne? Taip, velykai ateičiais, tai yra tokių, bet jeigu žmogus bent šiek tiek susidomi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijos, tai senesnė istorija, tai jis faktiškai didelių alternatyvų, kaip vienokia ar kitokia litvinizmo forma. Beveik neturi, jis patenka į tą aplinką. Tai ta inteligentija, kuri formuoja istorinę sąmonę, jį yra užsikrėtus šitą idėją. Ir anksčiau ir vėliau žmonės ateina į tą brandos stadiją, kai jiems senesnė istorija parūpsta. Ir tada jie susiduria su štai tuo. Aišku, yra, Baltarusijai visko yra, yra ir nu, daugiau mažiau normalių istorikų, ne visi ten litvinistai, bet galbūt čia yra atsiskleidžia ir kažkoks pozityvesnis litvinizmo aspektas, kad jeigu jau litvinizmas savo radikalumą praranda, truputį artėja prie tokios normalios istorijos, tai iš jo lieka tiesiog palankus požiūris Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Tai galbūt įmanoma tokia evoliucija. Turbūt ne tų, kurie ten arašos lietuvinistai sąmonė, bet apskritai Baltarusijos visuomeniai. Tomai, žiūrėk, Inga. Tomas Tautininkas, Inga, aš nežinau, socialdemokratą. Ne, jau, nu, aš visą laiką su vyru. Gerai, žiūrėkit, ar mums gaila, mums lietuviams, ar mums gaila pripažinti, kad rusėnai turėjo nemenka įtaka mūsų valstybei, ypač vėliau, 16, 17. Ne, tai mums neuž... Negi mums gaila, ne? Bet bent jau man tai visiškai negaila ir, pavyzdžiui, ten duok dėvę baltarusai pradėtų ieškotų konkrečių baltarusių Lietuvos istorijoje, tai rastų ten Vytauto geriausią draugą Svainį, ten Joną Alšeniškį, kuris, be kurio turbūt ir Vytautas taip būtų ir supuvęs Krėvui, ir dar ten būtų visko rasta gero ir duok dėvę, kad jie tai darytų.
Tomai, tau negaila? Ne, tai aišku, kad vienai per kitai Baltarus neišvengiamai, jie turi susirasti savo kažkokią tai tapatybę, būtent Lietuvos didžioji kunigaikštys, nes tai yra didžioji Baltarusijos istorijos dalis, šiaip ar taip. Tai kuo anksčiau jie tą pradės daryti racionaliai, tai nevokdami istorijos iš mūsų, tai tuo geriau. Ir tai kažkoks vaidmuo be abejo yra. Tai aišku, kad tai ne Baltarusijos Gediminas ir ne Baltarusijos Mindaugas yra jų istorijos dalis. Bet Sapiega. Taip, bet Sapiega, taip, Sapiega gali būti. Ir štai, va, paimkime, va, yra naujausias veikalas, čia pernai išėjęs. Kol tu verti puslapį, aš Sapiega ar Sapiega? Iš tikrųjų, Sapiega. Taip, nu tai ir Baltarusija, ir ukrainiečiai tą raidę, kurią rusai tarė kaip G, tarė kaip H. Tai, nu, tik tie, kad Baltarusiai dabar nelabai kalba baltarusiškai. Nu, tai reiškia, mes turėtume sakyti Sapiega, nes sakydami Sapiega, mes darome tą pačią klaidą, kaip jeigu sakytume Hitleris. Nu, bet tai nusistovėjęs dalykas, gerai. Bet čia yra, toks, sakykime, terminis lygmuo ten. Sakykim, gerai, tai tu ieškoji kažką. Taip, tai štai yra istorija Belarusijos, jūsų darysim, Baltarusijos valstybingumo istorija. Galima sakyti labai, netgi oficiali istorija. Čia 18 metai, matau. Taip, 18. Ja išleido Baltarusijos mokslo akademijos istorijos institutas. Čia autorių gal koks 30 ir jie yra nu, visi pagrindiniai Baltarusijos autoriai. Štai Tomo, čia Tomas yra skirtas kaip tik Lietuvos didžiai kunigaikštys ir tai kas anksčiau viskas, kas buvo. Na, jie tam, kodėl čia Baltarusijos valstybingumas, tai jie čia pagrindžia tuo, kad valstybingumas, nu, tai jų yra tai, kad kokia nors valstybė egzistuoja Baltarusijos teritorijoje. Taip, tai štai, atsakingi redaktoriai Golubevas ir Levko. Tai Golubevas yra istorikas ir štai kažkur tai buvo toks pokalbis su Aleksandru Grigorjevičiu Lukašenka, Baltarusijos prezidentu, kuris tai nuolat kaip didžiausią autoritetą minėjo šitą Golubevą. Ir jis čia yra vienas taip pat ir iš autorių tos knygos ir būtent jis yra prašęs Mindaugo laikus ir jo koncepcija iš esmės yra nurašyta va, nuo šitos nusikaus litvinizmo formos Kraucevičius. Tai yra, kad čia lietuviai ir rusėnai tai buvo dvi tų litvinų dalis, kurios kūrė valstybė, kad sostinė buvo, aišku, Naugardukas ir taip toliau. Tai čia yra tos, sakykime, nusikesnių litvinizmo tezės, čia atsispindi. Nors, kadangi autorių yra daug, tai ne visi jie yra vienodo lygio litvinizmo atžvilgių, kai kurie ir visiškai nepavadinčių litvinistais. Tai. Jūs kaip istorikos profesionalus, ar jūsų nerzina, kad šiais laikais, kai yra internetas ir kai žmonės su ribotais protiniais gebėjimais internete išsiaiškina, kad skiepai yra blogai ir panašiai, ir licvinistai išsitraukia krūvas dokumentų, faksimilių ir nematydami miško per medžius ir nematydami didžiojo paveikslo, jie kiša, va čia taip parašyta, reiškia, kad tai buvo. Taip, jie labai mėgsta ypač faksimilės, dėl to, kad, žinot, pagal juos istorikai viską klastoja, o jau faksimilė, tai yra tas tiesioginis istorijos liudijimas, tai jie paėmė kokį nors rusienų kalbą rašytą ten, ar tai statuto puslapį, ar kokį nors dokumentą. Kariuomenės pavardės. Taip, taip, ir štai, va, žiūrėkit, viskas rusiškai, visi baltarusiškai ten, sakykime, taip, tai atrodo, kad čia yra svarbiau negu bet kokios istorikų darbai, bet kokios ten kitos aplinkybės. Už tai mes turim autentišką dokumentą. O ką jūs parodot? Parodot lietuvišką dokumentą. Mes žinom, kad istorikas yra tas, kuris iš krūvos tokių faksimilių padaro, pagal savo išsilavinimą, pagal savo paruošimą padaro teisingą, nu, laikykim, išvadą. O, na, bent jau logiška. Nu, logiška, sakykime, logiška sistema kažkokia visas. O tokie mėgėjai, Tai va, tai sako, va štai, va, paimkim, va štai dokumentas, o jūs čia kažkokios tai išvedžiojimus va, siūlote, kažkokios neaiškis, va, tai klastotojai istorijos, ar ne? O mes, va, tai betarpišką istoriją duodam. Imkite. Na, tai paimė tą dokumentą ir iškas tai iš jo ten lietuviškas pavardės, kurių paprastai ten būna. Nebūtinai būna. Nu, tarkim, Lietuvos statutų ten kokia nors faksimilė, nu, tai ten įstatymas kažkokia.
kažkoks tai nuostatas, bet baltarusiškai nevasarašti. Nu, ten, nekalbant apie tai, kad tos kalbos interpretacija kaip baltarusių yra problematiška, bet, nu, bet tarkim, šitam lygmenį galima dar netgi sutikti. Dabar kai kurie iš to forumo aktyvistų, tai irgi lygiai taip pat užmėto šitus litvinistus, atitinkamai ten kronikų citatom, ypač jų nekenčiamos. Ten Laimonas. Taip, Laimonas Sandros Raunuolis. Taip, Gerai, kodėl jie taip, litvinistai, nu, jie juokiasi iš mūsų nominatyvo galūnės. As, is, us, jūs. Nu, tai aš ko daugiau juoktis. Nu. Bet kai tu jiems parašai, nu, jie taip mus kaltina, kad mes iškaipom žodžiu vardus tikrinius. Bet kai tu jiems parašai jų pačių žodį tikrinį vardą, pavyzdžiui, datyvę, naudininkę, taip, taip. Ir pasakai, o kas čia per galūnę, tai jie net nesupranta, ką tu turi omenyje. Taip, jie nu, kaip čia pasakius, Baltarusijoje net ir patys profesionaliausi istorikai paprastai nemoka lietuviškų. Nu, pavyzdžiui, Lenkų istorikų nemažai yra, kurie moka lietuviškų, kurie tyrinėja Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, nu, jaučia tokį poreikį, kad visgi istoriografija yra nemaža lietuviškai, reikia ją žinoti. Čia profesionalu. Taip, net ir rusų istorikų taip pat yra, kurie moka lietuviškai, tarkim, koks Polechovas labai netgi neblogai moka. Tai, Baltarusijai tokios, kai baltarusiams pasakai, kad lietuvių kalba irgi būtų naudinga, o kamgi šaltinių, tai nėra lietuviškai, nu, apie viduramžius kalbant, ne, tai, tai va, ir nesimoka, ir neturi supratimą apie lietuvių kalbą, ir nenori jo turėti. Tai jiems kad... labai linksma, taip, svarbiausias... linksma pasakyti, kad va, aš žiūrėjau, kad galūnė kokią jie pridėjo ir iškraipė žodį. tai aš visada sakau, nu gerai, o ką su Jėzum padarėm? Ką padarė su Jošua? Taigi Jėzus tai neorganilus vardas. Tai. Jošua. Nu, taip, ir Ješua, man atrodo, aš ten žydiškai nelabai moku, tai nepasakyti, bet tai ar Ješua žodžiu, bet kuriuo atveju ne, joks ten neįsus. Ir neįsus, ir ne Džizus, ir ne Jėzus. Ir... Taip, ir Marija irgi ne Marija, o Mirijam, ar ten irgi... Gerai, taip, at... Gerai Inga ir Tomai, mes čia jūs atsakinėjote mano klausimus, mes turim dar ir patronų klausimų, tai glaustai, Bet drutai, gerai? Gerai. Važiuojam iš eilės. Darius Šiaudinis klausimas laidai. Kas tai yra slavai, ar tai nėra religinės bizantinės bendruomenės apibrėžimas atėjęs nuo Bulgarijos? Nu, turbūt painė su pravoslavu, nes pravoslavija, tai nu, su slavais neturi nieko bendro. Tai yra tiesiog ortodoksijos slaviškas vertimas. Taip. Taip, arba lietuviškai stačiatikybė, tikra tikybė, galėtų būti... teisingesnis vertimas, bet katalikai negali versti tikrą tikybę apie šitą religiją. Verčia stačia tikybę. Taip. Gerai. Atsakytum? Tai, o šiaip slavų pavadinimas neturi nieko bendro su to religijos pavadinimu. Tai. Dar jūs klausia, kas tai yra baltarusai, ar tai nėra surusėję genetiškai, kalbiškai, kultūriškai seniai baltai, ar tai gali būti prielaida teikti, kad jie nieko bendro neturi su senuoju etnosu? Na, baltarusai galų galia ten, ta dabartinė baltarusija, tai ten apima bent kelių slavų genčių teritoriją, tai ten... jau išeina automatiškai, kad negali būti... Ten polėščiukai, ten... Taip, taip, Kryvičių aišku daugiausiai, bet ten yra ir kitų. Tai ta siena, sakykime, tarp baltarusių ir ukrainiečių, nu, dirbtinai faktiškai išvesta. Na, tai aišku, baltų ten substratas yra ir pas juos, ir ko gero kažkiek gal ir net pas ukrainiečius yra, bet ir rytų baltai, dabar koks santykis tarp rytų baltų ir, sakykime, nu, Lietuvė, aišku, yra rytų ir irgi rytų baltai, bet... Tai yra ten ir, sakykime, tų, kurie dar visai neseniai buvo lietuvis, sakykime, apie Ašmenos krašte su Slavėje ir dabar yra Baltarusių, net vienas istorikas Maldys, irgi toks, sakykime, šiek tiek kilpinizmą linkęs, bet tai yra lietuvių kilmė. Visokių ten yra tų baltiško substrato ten be abejo yra, bet tai yra sunku kartais pasakyti kiek. Ja. Ir ką tas duotas svarbiausia, nes žmogus gali būti visai, sakykime, ten vokiškos kilmės. Šis svarbiausia, ko žmogus vėl laiko, kokią kalbą taip. Masto. Ir apskritai, va tie žmonės, kurie yra truputį mišrios tapatybės, ar ne, tai dažniausiai būna patys didžiausi nacionalistai. Nes jiems, kai reikia rinktis į vieną ar į kitą pusę, tai jis pasirinkė sąmoningai. Mano kaimynas čia, beje, puikus žmogus, Stasik, jisai kalba tuteišų kalba,
Bet jo pavardė yra absoliučiai lietuviška, žemaitiška, trumpa, aš nesiminu kokia, nu, nelabai norėčiau sakyti, jeigu net atsiminčiau. Aš sakau, kodėl Stasik pačiam už visi be familiją, tai, nu, sako, vat, aš lietuvis. Tai vat, kaip neseniai buvo čia tas teismo procesas dėl originalaus pavardės vardin rašymas. Nu, kaip rašyt originaliai pavardę vardin? Jeigu tai aiškiai, nu, vardynas, nu, tarkim, lietuviškas grįtas. Vienas iš Lenkų rinkimų akcijos veikėjų Talmantas, jis aiškiai, kai vežiai, metam, kad Talmantas lietuviškas vardas, bet jis aiškiai nepripažįsta, jis ten kilina kitaip truputį. Bet Talmantas ir žemaitis būtų jūsų. Tai čia labai žemaitiškai skamba. Taip. Toliau Darius Siautė su savo klausimais, ką kalba ukrainiečių Lenkų kryžiuočių metraštininkai apie Lietuvos ir Baltarusijos žemės iki Mindaugo laikų, ar nėra taip, kad tie patys baltarusai yra labiau ukrainiečiai? Nu kaip, šiaip tai iš tikrųjų 13, 14 ir dar vėlesniais amžiais nebuvo tokios sampratos. Tarmės gal ir buvo, kurios vėliau išsivystėsi Baltarusijoje ir ukrainiečių. Ir tų didžia rusų, kalbas, bet tai, sakykime, tokios skirties, kaip Baltarusijų ukrainiečių nebuvo, buvo rusėnai, kaip po tokie. Tai dar gal kartais galima išvelgti skirti tarp to būsimųjų Baltarusijų ukrainiečių ir būsimųjų rusų, tai ten maskvėnai, ten šiek tiek daugiau skiriasi. Bet tai niekaip nebuvo skiriami. Tai net jeigu terminiai skirtumai yra, jie nebuvo suvokiami kaip reikšmingi. Na, buvo politiniai skirtumai, sakykime, tarp tų atskirų kunigaikštysių. Na, ir reikia pasakyti, kad dabartinė Baltarusija apima dalį tų praukrainietiškam tarmėjim kalbėjusių retorijų, tai visų pirma, Polesė. Tai ir faktiškai jie ateina ten iki, nu, kažkur tai netoli ten Slonimą, siekia, tai beveik etinė Lietuva gal ir siekia tos ukrainiškos tarmės. Gerai. Gerai, toliau eikim Juris Marcinkevičius. Litvinistai iš Baltarusijos dažnai pateikia, kad beveik visi dokumentai LDK buvo vedami kanceliarinė rytų slavų kalba, kurią jie vadina senovės baltarusų kalba, nors ukrainiečiai turbūt galėtų pasakyti, kad tai senovės ukrainiečių. Visi sako, sako. Tie patys statutai buvo lenkų ir tą kanceliarinę slavų kalbą surašyti, o ne lietuviškai. Kaip mums šiuo atveju reikėtų argumentuotai atsišaudyti? Na, tai ką aš jau sakiau, pasižiūrėkim, kokia kalba naudoja vardą. Lietuviškai ar baltarusiškai, ar visi sėdim su anglišku, iš seno įpratimo. Ne, tai kalba buvo visų pirma rašto kalba, tai kaip savotiškai, kaip lotynų kalba. Daug kas labai nustemba, sužinoja, kad viduramžiais Lenkijoje nebuvo rašoma lenkiškai. Taip. Tai buvo tik lotyniškai. Iki 15 amžiaus simtinai. Tai lygiai taip pat ir Lietuvoje, nu nebuvo tos šnekamoji kalba, kuri buvo lietuvių kalba, diduomenės kalba iki 15 bent jau amžiaus, ji nebuvo rašoma. Jie buvo rašoma taip pačia lotynų kalba iš Lenkijos pasimta arba iš Rusijos rusėnų kalba. Na, ir apskritai, atsiminkim, kaip buvo, kodėl atsirado katalikų ypač pasaulyje tas draudimas rašyti nacionaliniam kalbom, nes Valdensas išsivertė Bibliją, paskui iš prisiskaitęs padarė ten su kilimą, visiems įvarė, kaip sakant, strioko ir problemų daug pridarė, nu, ir nusprendė bažnyčiai giliamintiškai, kad negalima liaudžiai to skaityti. Ne tik lotyniškai, sakykime, tas draudimas, gal jis nėra toks jau griežtas draudimas, bet iš tikrųjų suformuoti literatūrinę kalbą reikia laiko. Dėl to, kad gyvoji kalba, jie visą laiką turi labai daug terminių variantų ir sunormintai, kad vis būtų daugiau mažiau visų pripažįstamas kažkokios normos, tai reikia laiko. Pavyzdžiui, jeigu vokiečių kalbą pažiūrėsim, ten viduramžiais jie jau rašė vokiškai, bet jeigu pažiūrėsim, kiekvienas faktiškai šaltinis rašytas skirtingą vokiečių kalbos atmeną. Gerai, mes turim labai daug klausimų. Juris Marcinkevičius, kitas klausimas. Ačiū, tas pats žmogus. Ar galima būtų sakyti, kad šiandienos Baltarusija iki 91-ųjų praėjusio amžiaus metų paskutinį kartą turėjo savo valstybingumą Polocko kunigaikštystės laikais, ar aš kažką su kažko maišau? Na, Polocko kunigaikštystė, aišku, svarbi, bet jinai nebuvo visiškai nepriklausoma, jinai buvo Kijevo Rusios kunigaikštė. Nu, kartai ne, bet čia yra žiūrint kokiu laikotarpiu, iš tikrųjų, nes ten birėjo ta Rusia ir ten tos kunigaikštystės, iš tikrųjų, Polocko viena iš pirmųjų pasidarė tokia savarankiška, bet šitoje oficioziniai Baltarusijos valstybingumo istorija taip ir parašyta, iš tikrųjų, kad Polockas Baltarusijos valstybingumo lopšys. Bet tai, aišku, tai yra tam tikras pritempimas. Polocko kunigaikštystė neapėmė visos Baltarusijos ir tiesioginio perimamumo tarp jo ir dabartinės Baltarusijos valstybės nėra. Iš tikrųjų, jeigu pažiūrėsim, kaip atrodo dabartinė Baltarusijos valstybė, tai jos sieną suformavo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sienos po Liublino unijos. Gediminas,
Tarpu, kurie lietuviai labai glaudžiai bendradarbiavo su Baltarusiais ir Baltarusiai labai rėmė Lietuvos nepriklausomybę. Šnipinėjo mūsų naudai, kovojo prieš Lenkus, Vilniaus kraštą ir panašiai. Kur dingo lietuvių ir gudų bendrumas, draugiškumas? Na, tai aš manau, kad niekas nedingo, nes, pavyzdžiui, su politiniam ten partijom, tai ir iki šiol ten visą laiką buvo bendradarbiavimą ir ten, kiek žinau, ten iki šiol su susdemais bendradarbiauja Ramada ir galų galę su visokiais ten disidentais. Kiek ten teko būt kažkada politinė tam laukia, tai vis koks seminaras, tai ir Baltarusijai dalyvauja. Tai aš nemanau, kad tas kažkur tai dingęs iš tikrųjų yra. Ir iš tikrųjų ne visa, nu, Baltarusijai gana nevieningi yra. Nu, daug ten tų frakcijų, ne tik litvinizme, bet ir apskritai Baltarusijai, sakykime, judėjime. Ir ne visi ten jie buvo, sakykime, prolietuviški ir tais 18-20 metais. Buvo ir prolenkiškų, buvo ir prosovietinių, visi taip, buvo. Ir tokių, kurie Lenkų, kurie Vilniaus reikalavo, irgi buvo tokių. Žodžiu, jų visokių buvo. Dalis jų buvo tik prolietuviškų taip pat. Gerai, eikim toliau. Richardas, du klausimai Tomui. Pradėkime nuo pirmo. Litvinizmo kontekste svarbus bendras Baltarusių istoriografijos lygis, kuris, kaip mes šiandien matome, nėra pasiekęs Lietuvos ir tuo labiau Lenkijos lygio. Tad ar litvinizmas kaip antimokslinė istorijos koncepcija gali kada nors tapti kažkiek įtakinga, kai laikui bėgant idealioje raidoje skrusenėse turėtų kilti ir pats istoriografijos lygis, kuris neišvengiamai sudės litvinizmą į tą pačią lentyną su romantizmo istoriografija, ar visgi litvinizmas stipriai progresuos nepaisant istoriografijos raidos? Ilgas painus klausimas. Taip, ilgas painus, bet ne, tai istoriografijos raidoje čia iš viso yra anomalija, negali būti istoriografijos raidoje pseudomokslinės teorijos. Istorija yra mokslas visgi, tai Tai net jeigu jis laikysis kažkur tai kaip kažkokių tai sluoksnių ideologijai, jis negali būti apatinamas su istoriografija visų pirma. Mm. Tai čia dabar yra toks sąlytas kažkoks nenatūralus. Ir tai toks sąlyginis su rimta istoriografija, kiek jau jos gali būti Baltarusijai. Mm. Iš tikrųjų, Baltarusijos istoriografija yra gana silpna. Ir tai matyti ir lemia, kad kartais netgi toj mokslinė istoriografija, tai palankiai pasižiūrim kai kurias litvinizmo tezes, bet visgi tam tikra distancija net ir Baltarusijos istoriografija nuo to jaučiasi. Tai neturi ateities istoriografijoje. O kiek jį laikysis kaip ideologija tokia šalia istoriografijos, nu, tai šia sunku pasakyti, bet turbūt, nu, logiškai galvojant, turėtų kada nors nunykti. Kažkas turi, sakau, pasiūlyti naują patrauklesnį mitą. Gerai. Antras klausimas Tomui. Taip, prašau jisai, Richardas. Ar nedarome klaidos, kad vangiai reaguojame ir nesiviliam į disputus oficialiam akademiniam lygmenyje su litvinizmo šalininkais, taip suteikdami jiems platformą reikštis be jokio mokslinio pasipriešinimo? Na, aš iš tikrųjų esu parašęs keletą straipsnių specialiai Baltarusiams ir spausdinta Baltarusija. Aš tikrųjų dėl to gal ten mane kartais ir mini bloguoju žodžiu. Bet seniai šio nedariau, galbūt iš tikrųjų vertėtų daugiau tam skirdėmėsio, nes visgi, nu, aš sakiau, problema yra ne tai, kad mes iš tikrųjų neįtikinsim tų aršių litvinistų, kad jie neteisius, bet yra be aršių litvinistų, yra dar žiūrovai, kurie žiūri, sakykime, nu, neturėdami kažkokios aiškios pozicijos, kas gerašama apie tą istoriją, ir manau, kad tie žmonės, kurie susidomi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istoriją, turėtų turėti alternatyvą šitoms visoms versijoms. Todėl lietuviams taip pat vertėtų daugiau rašyti, iš tikrųjų. Prašoma kartais, prašoma, bet ne per mažai. Na, aš manau, iš tikrųjų, reikėtų mėgsti kontaktus su, sakykime, ties Baltarusių, sakykime, patriotais, kurie nėra užsiciklinę ant litvinizmo. Na, tiesiog, tokių yra. Taip, na, pavyzdžiui, kai yra sukuriama kažkas gero, kaip, pavyzdžiui, tas baletas Vytautas, ar ne, nu, tikrai labai puikus baletas, mano nuomonė, tai vietoj to, kad mūsų ten visų pirma, mums jį reikėjo iš kart atsivežti pirmaisiais metais, antra, nu, aišku, visiškai negražiai buvo, kai mūsų kultūros ministrė ten, kai galų galio organizavo gastrolės, pradėjo tenai pykti ir vis taip negražiai ten reikštis. Na, o sakau, čia mano... Dėl ko ne tai darė? Dėl to, kad jie atseit vagė mūsų Vytautą? Taip, kažkas ten tokio irgi žmogus durai nesupratęs, neįsiskaitęs, neįsigilinęs pas baletų. Aš tą, atsiprašau, aš bandau jau greičiau. Ta pačia proga, klausimas, kurį aš praleidau iš savo klausimą. Žiūrėkit, kas jūs abu erzina iš mūsiškių pusės. Yragi lietuvių karštų galvų naivuolių pilna, kurie nusišneka taip, kad to nedaugtų dievą.
Aš kartais juokauju, kad Baltarusijai nori būti lietuviais, o lietuviai nori būti gudais. Nes yra ta sakykime, Rosalės teorija, kur mes esam gudai. Tiesa, ne Baltarusių prasme, bet... Gotų prasme. A, ta prasme. Taip. Nu, mane tai su žemaičiais vargstų kiekvieną rytą atsikėlus. Tai arba jau sakau, intelektualinė mankšta, tai atsibundi, įsijungi Facebooką, tai arba litvinai ką nors prirašė, ką reikia atsakyti, arba mūsų žemaičiai. Taip, bet yra toks liūdnas dalykas visgi. Sąjūdžio laikais buvo tokia didžiulė susidomėjimo Lietuvos istorijos banga ten. Šapokos Lietuvos istorija, ta proga išleista, neįsivaizduojama dabar 300 tūkstančių egzempliorių bendru tiražu. Mhm. Tai daugiau matyti, nei viena istorinė knyga Lietuvoje tokiu tiražu nebus išleista. Kita knyga turbūt irgi. Tai va, ir sąjūdžio laikais visas susidomėjimas istorija buvo būtent ta tikrąja akademinė istorija, kurią rašo profesionalūs istorikai. Nebuvo faktiškai tokių atvejų kaip Rusijos naujoji chronologija ar ten Baltarusijos litvinizmas. Bet dabar paskutiniu metu tas, sakykime, profesionalių istorikų autoritetas smunka ir atsiranda vis daugiau tikinčių visokiais tokiais dalykais kaip žemaičiai ten samogitai, sarmatai ir dar kažkas. Tai mes galim būti ir gudai, ten žodžiu, istorikai meluoja, mums reikia tos tikrosios nesumėluotos istorijos, kurią kažkokie diletantai atskleidžia. Čia gal ne pas mus, bet, sakykime, bet pas mus atėjo noras būti sarmatais, noras būti gudais, noras būti samogitais ir dar kažkokios. Tai. Gerai, Žilvinas klausia. Viena iš labiausiai paplitusių litvinistinių teorijų teigia, kad karalius Mindaugas buvo karūnuotas Naugarduke. Kaip, kuriam... Mes apšnekėjom šitą. Taip, Strykovskių, bet... HSH klausia. Kaip į litvinizmą žiūri kitos šalis, tarkim, Lenkija, Latvija, Rusija? Ar jie apskritai šitą dėmesį nekreipia ir jiems vienodai? Rusija mes minėjom. Taip, Rusija... Lenkams nusispjaut, man atrodo. Man atrodo, irgi. Na, žinot, sakau, kaip mokslininkas gali žiūrėti plokščios žemės teoriją? Jis pariškina klausimą, papildymas. Čia, aišku, turiu galvoje tų šalių istorikus. Na, tai aš sakau, profesionalai, tai... Kaip, nu, maždaug, nežinau, tamplierių ten visokias teorijas. Iš tikrųjų, net nelabai ir pastebima šitas už Baltarusijos ribų, nu, gal pas mus, kadangi mums skaudu yra, bet kadangi taip žiūli sąjungtas istorija, bet kitur tai, kadangi tai yra nemokslinės teorijos, nu, tiesiog ignoruojami. Labiau baltarusiškai nelabai kas skaito, nu, kodėl skaito, dėl to, kad net sunku skaityti, nei lenkams, nei rusams, nei ukrainiečiams nesunku. Reikia pripažinti, kad Andrew Wilsonas savo knygui apie diktatūrą Baltarusijos, aš tiesiog nežinau, ar jis istorijos, turbūt jis populiarus istorijos, jisai išdėsto tris LDK atsiradimo teorijas ir viena iš jų yra Jermolovičius. Tai kažkokie poslinkiai, bet jis daro fakto ne klaidą, nes tokia teorija yra. Ne? Nu, man to sakau, visada yra problema tarp mito ir mokslo. Mhm. Tai vat mitai yra, žiūrint, ką mes, pavyzdžiui, analizuojame ar šio laikinė situacija, tai tada mitas, apskritai visuomenės gyvenimui mitas, ko gero, yra amžinai svarbiau negu mokslo. Gerai. Eikim toliau, Tadas Samušis. Lietuvių etninėms žemėms priklausė Lyda, Naugardukas buvo jau ant ribos, o kaip taip toli vakaruose esantis Gardinas yra tikras senas 11 amžiaus ar kažkas tokio Rusėno miestas. Kaip jis atsidūrė už nugarėje mūsų? Ir klausimas tiek nuo temos, bet gali nepasivarginti atsakyti. Kada užsienio istoriografija pradės pripažinti LDK egzistavimą po Liublino unijos, nes kiek skaitau, tiek matau, jog esame vadinami Lenkais. Aš į paskutinį remarką noriu, taip jau nėra. Jau yra jau lūžis įvykęs. Taip, šitoje vietoje lūžis įvykęs, o kodėl Gardinas? Nu, tai buvo kolonizacija tų baltų žemių ir statėsi ten Rusinai tos savo miestus. Ten buvo ir Latvijos teritorijoje Gersika, ten Koknėse. Buvo Rusėnų irgi miestai, faktiškai, Latvijos teritorijoje. Bet jie paskui liko Latviją. Arba Gardinas, nu, galėjo visaip susiklostinti. 20 amžiaus sprendėsi, kam priklausys Gardinas, nes Lietuva pretendavo į jį. Tai. Nu, bet kuriuo atveju vyko kolonizacija, vyko ekspansija slavų ir čia dar yra tos ekspansijos. Palikimus visas apsupė Lietuvą žiedų. Gerai. Tadas klausė tas pats.
Tadas, kur buvo rytinė Žemaičių siena, kaip yra, aišku, Kaunas, o kur vakarinė, kur jau prasidėdavo kuršiai? Jūros upė, faktiškai, ten ir su Skalviais vata kontaktinė. Mhm. Kuršiai tai yra, trumpai sakant, Rietavas, Telšiai, Plungė, Skuodas, taip, štai visai. Kas mes dabar laikom čia pačia tikriausia Žemaitija. Taip, taip, visas Daunininko arealas. Daunininko tarmė, taip, yra beveik tiksliai sutampa su Kuršiu. Kuršiai buvo turbūt vikingai, ne? Ar mes taip norime apie juos matyti? Ja, visi mes ten buvom tokie maždaug vikinguojantis, ar ne? Ir, aišku, kurkiečiai yra žinomi tokiai savo ten plėšikavimais ir kovom su vikingais, nes vis tiek arčiausiai prie jūros, bet... Gerai, gerai. Darius klausia, ar nemanote, kad LDK istorijos pasisavinimas labiau reikalingas Rusijai nei Baltarusijai? Daugelis tikriausiai įtarė, kad Astravo atominė elektrinė bus vienisi Baltarusijos nepriklausomybės karsta, o LDK su baltarusinta istorija kaip tik ir pasitarnaus rytų kaimynų vadovėlių perrašymams. Na, rusams tai buvo svarbu 19 amžiuje, kai jie turėjo tas teritorijas, Lietuvą ir Baltarusiją ir Ukrainą, ir norėjo jas integruoti savo kažkokią tą istorinę pasakojimą, tai štai netgi tas Rusijos tūkstantmečio paminklė, netgi Lietuvos didieji kunigaikščiai pavaizduoti, ten Naugarde pasakytas. Mhm. Tai, bet dabar, tai čia jau yra Rusijai daugiau rakštis šitą teoriją, nes, kaip sakiau, ten Orošos mūšius ir panašios pasidėdžiavimo objektai rusams visai netinka. Ja. Taip, jeigu Rusija kažkaip pavyktų užgrobti, va čia, aišku, Ukraina, Baltarusija ir Baltija, Lietuva tenai grįžtų prie savo to tradicinio naratyvo, kad LDK yra tiesiog kita rusų valstybė, taip. Kaip koks Novgorodas. O... Aš mačiau, Duginas internete ten postingavo apie tai, kad čia kita Rusija. Ir jis buvo toks mandagus, jis sakė, mes turim jos suprasti ir... Taip, nu kažkiek dar tų rudimentų yra tos kitos Rusijos, bet šiaip tai aš netgi kartais įlendu į tokią žinomą Lietuvą neįleidžiamą rusų istoriko Diukovo aplinką Facebook'e. Tai, kaip tu pavyksta? Taip, tai ten kartais man nekeikia, bet vieną kartą pagyrė, sako, va, o jis pasirodo to prieš Baltarusių ir litvinizmą kovoja. jis yra geras. Šiuo požiūrį jis netgi gali būti normalus pasirodo. Vytautas klausia. Klausimas Tomui Ringai, tai ir Algiui tuo pačiu rašais. Ar jaučiasi kokia nors litvinistų naratyvo evoliucija, lyginant su jaudžiausiamis Jermolovšinus laikais 2010 metais? Ar davė kokį nors rezultatą saujelės musiškių kova interneto platybėse už LDK pakilimą? Evoliucija šiaip tai jos mažoka. Kaip palikimas važiuoja. Mhm. Mažoka tos evoliucijos yra laikos iš esmės tų pačių tezių, bet gal galima pastebėti, nusakykime, Lukašenkos, pavyzdžiui, režimo evoliucijas šiuo požiūriu, nes šiaip Lukašenka, bei jis turi istorinį įsilavinimą, bet to, kad buvo kolūkio pirmininkas, kaip ir istorijoje. Taip, taip, taip tai jis tai priešiškai žiūrėjo, sakykime, tai... Nu, tai herba keitimo istorija, taip, toliau, tai, bet dabar evoliucionuoja, taip sakykime, pripažinimą, ir ta oficiozinė, šiek tiek va, perimanti dalį litvinizmo tezių, tai čia jau yra Lukašenkos režimo oficiali versija, tai jis truputį integruoja, ir manau, tai susijęs su tuo, kad nu, jis iš tikrųjų jis buvo prorusiškas, jis pagal savo jo idėjas, tai aišku, Baltarusija galėjo būti laisvai Rusijos dalimi, bet kadangi jis visgi yra prezidentas, tai jis suinteresuotas tos valstybės išlikti. Tai, ar čia yra jo toks oportunizmas, jam matant, kad litvinizmas gal ir dauginasi? Na, čia aš sakyčiau, nežinau, man jis šiaip primena vat Sniečkų kažkiek tai mūsų. O. Nes Sniečkų iš pradžių buvo juodas stalinistas, bet kai Kalinas numirė, jis nerado savęs verto šeimininko ten Kremliuje ir tada šeimininku tapo pats ir pradėjo labai kryptingai slinkti į tokį, na, lietuvišką nacionalistinį sovietinis, komunizmą. Taip, taip, jis didžiavosi ir tai savo dobiliukais ir trakukai ir visko. Tai, tai vat, aš sakyčiau, Lukašenka šiuo požiūriu, ko gero, yra panašus psichologinis tipas. Jo. Jis nerado savęs, nu, jis, aišku, turėjo tą matys svajonė iš tikrųjų kažkada taptų visos Rusijos prezidentų, bet vat, kai jam šitas nepavyko, tai tada... Okay. Karolis klausia visiškai ne į temą klausimą, kaip iš pirmo žilčio nežinau, bet aš paviešinsiu jį. Tomai, ką manote apie Propatriją, Radžvilo ir ko veiksmus? Ar tai panacėja nuo litvinizmo? Nu, aš rinčiau nenori... kažkaip tai nelabai... Jau ką bedra su tema. Gerai, žygis
siūlo mums sukurti filmuką top 10 litvinizmo šūdų ir kontrargumentaciją. Žygi, toks filmukas tam tikrą prasme yra sukurtas. Tomo svetainėje istorija.net, ten yra gerai viskas sudėliota. Tik ten tekstinis filmukas. Tekstinis filmukas. Filmuką, aišku, reikėtų kurti ir reikėtų tokį filmuką kurti, nu, jeigu ne kas mėnesio, tai bent kartą per metus, nes kad viską naujai, žinot, šiais laikais visą laiką naujumo reikia. Tai yra nauja, tai yra užmiršta sena. Taip. O labai greitai viskas užsimiršta, ypač litvinizmas greitai užmiršta nepatogius dalykus. Robertas Ropke klausia klausimo, kur yra daug dalykų, kuriuos mes jau aptariam. Tai, Robertai, tu pats jau girdėjai iš esmės atsakymus. Pereikim dabar prie Facebook'o bendruomenės klausimų. Tokiu irgi aš pasakiau, kad jūs ateinat į laidą ir čia keletas irgi bus. Būtų negražu juos ignoruoti. Košio dabar gerai, tuoj sekundę. Va. Tuoj. Dar nepavargot, ne? Ne, viskas tvarko. Mes, sakykim, galim apie istoriją išnekėti 24 valandas. Nu, gal ne. Ir plus. Gal mažiau truputį. Atsidarė. Linas Jasaitis, Tomai, papasakokite trumpai, prašau, dėl ko konkrečiai kritikuojate profesorių Bumblauską ar dėl tų viešųjų pirkimų istorijų, kuriuose įsivėlęs Bumblauskas ir kurios kvepėjo galimo valstybės lėšų grobimo labai stambiu mastu. Trusėlis, kiek pamenu, ten daugiau nei 500 000 litų buvo ir Bumblausko ištaškyta. Linas Jasaitis klausė, tokį labai provokatyvų klausimą. Na, tai buvo ištaškyta, bet čia ne dėl to aš labiausiai kritikuoju, tai... Nes iš tikrųjų tai yra žmogus daugiau šaumenas negu istorikas, mano supratimu, tai ten daug detalių istorijoje galima kritikuoti ir galų gale paskutiniu metu jis netgi tokį prolitvinistinį pasisakymą pareiškė, kad Vilkas kaukė baltarusiškai ir mūsų svarbiausia, kad jis ironizuoja, kad Kestutis ir Birutė ten kalbėjo lietuviškai, kažkodėl jie iš tikrųjų kalbėjo lietuviškai. Tai, ir paskui staiga šoka prie to litvinistinį argumentą, kad štai statutas parašytas baltarusiškai. 16 amžiai jau, čia 14 buvo ką tik. Tai... Ne, tu suprantat, čia aš gal pasakysiu savo nu. Iš tikrųjų, Bumblauskas yra labai puikus šaumenas ir turi tikrai didžiulį talentą, bet kaip istorikas, na, jis, sakykime, grinai dėl to matys šaumeniško temperamento, jį, kaip sakant, rusai sako, zanosit na pavarotą, kaip jis, nu, jis dažnai mėgsta kažką tokio pasakyti, kas tikrai patrauktų dėmesį, bet, nu, kaip, tipo, nėra katės, nėra civilizacijos, ar ne, ar dar kažką tai tokio, ir, bet jis visiškai nejaučia, kad jis jau visiškai nukrypsta nuo sveiko proto, ar kažkaip tai, nu, grinai nori sukelti ažiotažo, kai jam šitą pasako, nu, kad atleisk, nu, čia truputį tave užnešė, tai jis pringa... labai Tu man primeni dabar vieną žmogų, su kuriuo aš dirbu. Nes kaip šaumenui, va tokie visokie spalvingi pareiškimai, nors ir durni dažniausiai. Gerai, visu jie yra labai gerai tinka. Gerai. Simas Gytis, ar tiesa, kad buvo lietuvių gentis, taip kaip jotvingiai, kuršiai, suduviai, etc. Ir kur numanoma jų gyvenimo teritorija? Lietuvių gentis. Lietuvių gentis. Nu čia yra toks klausimas gana sudėtingas. Nes galbūt to gentis buvo aukštaičio, lietuvių tikrai dalis, o gal atskirai, nu, čia žodžiu, čia yra, mes einam į prieš istoriją, kuri nėra rašytinių šaldinių. Mes turim archeologiją, bet archeologija nepasako ten, kaip vadinasi tos gentis, kurios paliko ten kokios pilkapės ar panašiai. Mes dabar svarbiausia, ką mes nežinom, tai kaip vadinasi, vat, iš esmės Lietuvos valstybė susikūrė iš trijų genčių, trijų archeologinių kultūrų. No. Tai vat yra, reiškia, rytų Lietuvos pilkupių kultūra, kurie yra aukštaičiai, taip ir to pačiu lietuviai. Nu, lietuviai visi faktiškai, bet bent jau tuo momentu 12 amžiaus pabaigoje valstybės atsiradimo aušroje. O paskui yra ta vidurio Lietuvos ir Žemaitijos aukštumos. Ir mūsų archeologai padarė tokią, kaip sakant, sakyčiau, truputį nesėkmingą žingsnį, jie tą vidurio Lietuvos kultūrą, kurie aiškiai, ir buvo tie pirminiai žemaičiai, jie juos pavadino aukštaičiais, reiškia žemaičiai Čia Tautavičius konkrečiai, bet labai populiarų archeologų tarpė. Ir tas labai, sakykim, nu, įsigaliuoja archeologų tarpė ir dėl to vat, ir baltarusiai už šito labai mėgsta griebtis ir sakyti aukštaičiai, tai va čia kažkur apie Kauną. O reiškia, jūs, reiškia, o čia lietuviai, tai jau kažkas visai kita. Mhm. Čia yra...
Litva. Taip, taip. O iš esmės, tai sakau, va, Žemaitijos susikūrė žemaičių pavadinimas, aiškiai, ėjo iš tos Pakaunės ir vidurio Lietuvos, nes ten pas mus vienintelė žemuma. Mhm. O kaip vadinosi va, ta žemaičių aukštumos kultūra, kuri paskui ir tapo tais pačiais kiečiausiais žemaičiais? Bet mes nežinom. Mm. O dabar patys kiečiausiai žemaičiai yra kuršiai. Nu, gal Karšuva, gal nemaža dalis bent jau Karšuva buvo. Boris Abramov, turiu vieną klausimą. Ar tamstams žinoma kas nors apie tai, ar kiek NATO ar Lietuvos atsakingos įstaigos rimtai žiūri į šią teoriją ir jos plėtraką būtose stebė ir ar mano, jog verta imtis dėl jos kokių nors veiksmų? Ar ši teorija neramina tik istorikus ar vis dėl to ir kai kurios pareigūnus? Nu, man bent jau nežinoma, kad kažkas tai karinės struktūros ir tai reaguotų. Nors iš tikrųjų ten yra toks skyrius, kuris populiarina istoriją, ten karalius ten vietoj didžiųjų kunigaikščių nori įdėkti. Užsiminė tokis, kad tas niekas, bet... Tuola, prisiminsiu... Lietuvos kariuomenės kokio nors? Taip, iš karo... Zikaras? Zikaras, jo. Bet tai jie populiarina istoriją, taip yra išleista nebloga knyga apie mūšius ten, bet tai su litvinistu tai dalykas, ne, kartais prezentacijos kokiuose paimeni šitą dalyką, taip. Bet kokių nesleidinių tarsi galėtų išleisti, iš tikrųjų. Gerai, Tomas Babravičius klausė, kada bus gražinta tai, kas išvežta iš Lietuvos pirmo pasaulinio karo metu? Vilnio muziejų turtas eksponuojamas Vitebsko muziejuje, nesibodint parašyti, iš kur jis atkeliavo. Nu, žinot, jeigu ten kažkada Baltarusija prisijungs ten, nežinau, prie Lietuvos ar kada. Čia rimti politiniai dalykai. Nedaug dėl, kad Baltarusija prisijungs. Nu, aš irgi taip sakau, geriau tegul ten tas turtas lieka. Galim įsivaizduoti, kad mes, va, tai, kad Baltarusija kaip į Europos Sąjungą įstoja, arba kada nors, ar kažkokia panašia organizacija, nežinia, kas ten bus ateityje. Tai. Šiaip jau, kai aš matau baltarusiškus numerius mašinas vieni, taigi visiškai normalūs žmonės. Ne, tai iš vis dauguma žmonių iš vis yra normalūs, bet o ten, sakykime, nuo litvinistai, sako, mes turim savus žemaičius, mes turim savo ten statkutės derosalės. Sarmatus. Taip, silileiką savo turim dar gerai. Ten. Taip, bet tai čia, sakykime, nu visgi, nors ir jų kažkaip atsirado daugiau paskutinį metu, bet jie visgi dar marginalus įvykiai yra. Tai. Povilas klausė, Baltarusijos istorijos knygos knygoje teigiama, kad Mindaugas krikštijosi pravoslaviškai anksčiau nei 1251, o apie katalikišką kraštą iš viso neminima. Kažin kokiais šaltiniais remiantis galėjo padaryti tokią išvadą? Čia yra Augustino metraštis 17 amžiaus tokia kompiliacinė istorija, kur parašyta, kad atrodo 1247 metais Mindaugas priėmė krikštą atvastoką iš rytų. Tai, bet tai greičiausiai yra toks transformuotas pasakojimas apie Mindaugo krikštą. Taip, nes susipratimu, ten Augustino metraštis yra 17 amžius, tai yra tarsi per vėlai. Kompiliacija įvairių mums žinomų šaltinių interpretacija. Ir dar sakau, labai daug su tokiais plavinėjimais. Gerai. Vienas. Valdas klausė, kodėl Tomas Baranauskas nedėsto Vilniaus universitete? Gerus specialistus ima geriausios institucijos, nepaisant jų viešų laikysenų ir ar konfliktų su tam tikrais asmenimis. Pabrėžiau, kad labai gerbiu specialistus, labai gerus išsilavinusius mokslininkus istorikus. Aš šiuo metu aš dirbu Vytauto Didžiojo universiteto švietimo akademijoje ir Lietuvos istorijos institute. Man dar būtų jau kaip ir pakanka per dvi vietas. Albertas klausė, ar Baltarusijoje yra tradicija vaikus vadinti Lietuvos kunigaikščių vardais? Randasi jau. Taip. Randasi, taip, bet taip nėra. Jinai kol kas... Labai minimaliai, ne? Taip. Donatas klausė, oi, Donatai, čia tiek daug klausimų. Tu privarėjai tokią paklodę, Donatai, kad ir aš matau, kad dauguma mes esame jau aptarę, tai kad nepyk, Donatai, mes tavęs kipinam. Sorry. Čia mes tiesiog valandą laiko, sakinėlis. Eikim toliau. Tuo labiau aš matau, sakau, daugumą atsakėm. Lukas Kazlauskas, kiek pavojinga tokia baltarusių litvinistų pozicija Lietuvos atžvilgiu ir kaip tai veikia Lietuvos įvaizdį tarptautiniu mastu? Viliuosi, jog pasaulio istorikai net neturi abejonių dėl LDK šaknų ir kad niekas rimtai nepriima baltarusių nusišnekėjimo. Mes jau palėtėm šitą temą. Tai neprima, bet pavojus vienas, kurio mes nepaminėjom, tai yra tai, kad tai yra susiję ir su teritorinė pretenzija į Vilnių. Kad, taip, tai. Dėlgi tam forume yra karštų galvų, kurios sako, mes tuoj atvažiuosim su tankais. Taip, nes Vilnius tai yra laikomas ne Žemaitijos miestu, o tikrosios Lietuvos, kur yra Baltarusija. Absoliučiai, ja. Aš atsimenu, dar nebuvo, aš nežinau, kas yra litvinizmas, tai buvo
praėjusio mileniumo pabaigą ir aš į kino restoranę atėjau į tualetą pasisiuoti ir matau ant durų flomasterių parašyta Vilna naša. Ne lenkiškai, baltruškai, o ką čia dabar? Gerai, Rimantės klausia, kai kuriems komentatoriams linkiu apsišyti savo galvas. Gerai, tvarkoju, šitą mes praleidžiam. Čia neklausimas, čia komentaras buvo. Justas Ložinskas, kokį vaidmenį litvinizmo teorijoje turi rusėnų kalbos paplitimas LDK metu? Pavyzdžiui, tai, kad statutai Lietuvos metrika buvo rašyti rusėnų kalba. Skalbėjom jau ten, tai yra rašto kalba, tai yra iš esmės, kai Lietuvos diduomenė pradėjo rimtai šitą slavėti, tai buvo lenkėjimas jų. O čia dar buvo tokia pusiausvyra tarp rašto kalbos ir... Aš nekamosios lietuvių kalbos. Ne. Bet jiem tai, aišku, yra pagrindinis įrodymas, kad čia buvo jų valstybė. Ja. Nu, taip. Justas, šitą ką tik skaitim. Viktoras, tarpukarėje Lietuvos Respublikoje, kalbant apie Vilniaus grąžimą, Lietuvai dažnai minimas ir Gardino grąžimas Lietuvai. Į kokius pamatus remtasi? Tai Gardinas buvo pripažintas 1920 metų sutartims su Rusija Lietuvai. Tai čia ir buvo, ir remiamas, aišku, etninė teritorija buvo tuo metu, kai derėtasi su Rusija. Bet tai buvo, sakykime... Čia yra vidurinės mokyklos kursas. Oskaras Pajaujas, kodėl reikia ginti tiesą? Tokios teorijos greitai pagyvena ir numiršta retoriškai? Nu, štų 30 metų gyvena ir nemiršta dar. O žiūrėkit, kokiu pavyzdžiui, ten apie Jėzaus žmoną, kiek metų jau gyvena ir ten tam Plėrius ir merovingų kilti iš Jėzaus giminės. Tai. Ir baigiam mes laidą mano draugo Sergei Šupa, kuris yra baltarusis, kuris yra labai šviesus, fainas žmogus. Ir jis, čia taip truputį papyko, aš suprantu, joks rimtas istorikas apie tokias durnystės nekalbėtų. Čia tave špilkoja, Tomai, kad tu neturėtų kalbėti. Ir čia jis toliau rašo, Tuoj sekundę. Jis rašo, reikia vienytis prieš bendrą priešą, o ne krapštytis marginalijose. Ir jis aiškiai turėjo minį bendrą priešą į Kremlių, aš nebejoju tuo. Ir man atrodo, tai labai gera pabaiga mūsų. Na, mes visiškai turbūt pritarėm ir jeigu ten reikėtų už Baltarusiją, ten bent jau turbūt iš toje amžiaus, kaip sakant, kad metalo gabalą paėmus kaip sausio 13 stovėt, gal jau ir išaugo, bet jeigu kažkiek tai parem, tai visada būtų noro. Šiaip tai būtų faina, jeigu jie... Jiegi tokie ramesni yra, ne? Jie tokie... Nu, Baltarusių yra apskritai sudėtinga labai ta savimonė. Nes yra tas didelis sovietizmo elementas, yra litvinizmas, yra dar visokių, sakykime, individualių pažiūrų iš... Tu minėjai Y chromosomą, kur yra vyriška. Lietuvių vyrai ir baltarusių vyrai yra negražus, yra tokia bulvės. Moteris lietuvės yra gražus. Tai aš matau daug panašumų fizinių lietuvių vyrų veiduose ir baltarusių vyrų veiduose. Žinot, paimkit kokį ten antropologą ar rašio specialistą. Tai aš žinau, aš tai tiesą sakant, iš išvaizdos neatskirčiau nei lietuvių, baltarusių, nei lenko, nei latvių, nei esto. Turbūt nu, ir dar kitų. Ir prūso, aš turiu menį berliniečio. Čia Audriaus Bačiulio, man labai šitą teoriją. Kas yra įdomu su Baltarusijais, kad vis tik per visą va, tą viduramšių laikotarpį ir vėlesnį. Ir jeigu tik Lietuvoje būdavo kažkoks sukilimas, nu, kad ir ten prie, kažkaip Baltarusijoje būdavo jis silpniausias. Ar ten 60, nu, aišku, čia Kostas Kalinauskas arba Kastus Kalinauskas, tai jis čia vienas iš vadų buvo ir Baltarusiai didvyrių laiko, bet vis tiek, nu, kur, pavyzdžiui, Žemaitijoje, čia centrinėje Lietuvoje, sakykime, sukilimas, kur Baltarusijos silpnesnės buvo. Tai, bet žiūrėkime dar vieną kitą dalyką, nes, pavyzdžiui, 1897 metų surašymas, pirmas Rusijos imperijoje, parodė, kad tarkim, tose lietuviškose gubernijose su Valku ten virš 50% yra raštingi žmonių. O Baltarusijos, taip, ypač rytinėse, taip, ten 14%. Taip. Tai o yra... Estai daugiausiai. Taip, bet čia gal vis tik labiau kažkokio temperamento ar dalykas. Nes, pavyzdžiui, ukrainiečiai, nu, bet jie už rusus, prieš rusus, jie visą laiką ten buntavojo.
Žemaičiai va irgi turi labai gerą maištavimą, ten visokių tradicijų ir... Nu, vat Baltarusiai kažkaip tai, vat iš visų tų, sakykim, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, tų vat... Tautų jie vat kažkaip, vat ar dėl to, kad jie čia vidury, taip sakykim, mažai lėtėmi... O žiūrėkit, Baltarusijos teritorija antrojo pasaulinio karo metais nukentėjo labiausia ketvirtis buvo taip, žmonių. Taip, taip. Ir jų vietas užėmė etniniai rusai atvežti iš Rusijos. Gal čia yra atsakymas? Nu, tai jeigu čia dar visi tie maištai... Pamasas tai įraugia labai. Ne, tai yra iš tikrųjų... Tai maištai tas jų ramumas biškir senesnio laiko taip. Yra... Tai ir sakykim, tautinis atgimimas pas juos prasidėjo gerokai vėliau negu pas lietuvius. Tai ir silpnesnis buvo. O čia nėra taip, kad taip yra dėl to, kad 17 amžiaus tvano laikais jų buvo išskirsta ten vos ne pusę. Kad jie ir, sakykime, ir Vytauto bet, laikais. Bet Rakutis sakė, pas mus irgi buvo panašiai. Bet pas mus buvo ir ypač 18 amžiui, tai tikrai daugiau pas mus to maro metu išmirė būtent etinį Lietuvoj. Tai čia tokiais senais laikais mes vargo ir ką nors ypač demografiniais nuostolis, kurie atsistato per kažkurį laiką, tai vargu ar galime paaiškinti, čia greičiau reikėtų aiškinti taip. Visgi, na, žiūrėkim, buvo tas bendra Rusijos savimonė kažkokia. Tai. Aiškiai išsiskiria ukrainiečiai iš tos. Aiškiai išsiskiria rusai, nes jie turi valstybę. Maskvėnai. Taip, maskvėnai. Baltarusiai tai yra tai, kas liko, kas neįsiskyrė patys, bet kas liko tiesiog. Nepritaipa nei prie ukrainiečių, nei prie rusų ir jų ta savimonė tokia visą laiką nelabai aiški. Jeigu jie dar, patys nežino, kas jie tokie. Jeigu jie dar būtų ant Polosko, sakykim, Polosko Vitebsko, tai gal ten pas jos daugiau to savimai nesbūti. Bet va šitas Minsko, va šitas toksai Naugarduko regionas, nu sakau, tokia va pelkė, kur atrodo, nu kur, kas ten juos bevalytų, viskas gerai. Lietuviai, Vytautas, tai Vytautas, Skirgaila, tai Skirgaila. Nu, jokios nuomonės nėra. Ačiū labai. Inga ir Tomas Buranauskai. Susimatom sekančios epizodus.